OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai labas visiems, dar vienas podcasto epizodas jūsų ausyse ir jūsų ekranuose. Šiandien esame keturiese, Arūnas Klimavičius, šiandien vadinsim jį didžėjumi, taip pat Benediktas Petkus, aš Lukas Gintautas ir šiandien turime dar vieną svečią, žurnalistas, apžvalgininkas, filosofas ir futbolo gerbėjas, eilinis Paulius mūsų podcaste, Paulius Gritėnas. Sveiki visi, labai didelė garbė būti, podcasto žiūrovas klausytojas. Neflirtuoju iš tikrųjų, pažiūriu, paklausau. Taip, dar turit kažką apie Paulių pridėti, sakėt, papildysit mane aš pristatydami. Aš papildysiu, jo, nes kartais tengiuosi, kad būtų viskas paprastai ir aiškiai, nes galbūt, sakykime, ir futbolininkai, kurie žiūri, tikiu, kad ne visi žino, nes tu tūksoji kaip filosofas jau, tai aš net marškinsiu. Ne, apsauk viršpatę. Nes aš net marškinsiu, žinok, užsidėjau šiandien. Tai... O aš užsidėjau tokių... futbolą marškinės, kad tu geriau jaustumės irgi. Galvoju, prie tokių žmonių sėdėsiu. Tai iš tikrųjų, Pauliu, aš ir futbolininkam rekomenduoju Paulius Gritėnas pasiekti, jau ką, žinokit, 30 tūkstančių seka šį žmogų ir... Aš tik vėliau sužinau, kad tu futbolas, ekrano fanas esi, bet man patikdavo tavo tos politinės ir visos kitos įžvalgos ir aš nuo to pradėjau pažinti šį žmogų, tik po to supratau, kad čia ir futbolą, kaip čia bendravom. Sakau, kviečiam. Ačiū, Rūnai, nes aš tave persekėjau visą vaikystę, aš jau prisipažinau, kad stebėjau tavo karjerą iš šono, iš aukšties stadiono tribūnų ir vėliau iš kitų. Tai garbė, dėkui. Aš dabar sumažinęs tų rašinėjimų apie visokius dalykus, bet kai būna, pavyzdžiui, pasaulio futbolo čempionatas ateina, tai turbūt, kad pramuš mane, tai aš ką nors parašysiu ir apie futbolą savo įžvalgų, kurios be pastebėjau, kai apie futbolą ką nors parašai sulaukia daugiausiai kontroversijų, nes žmonės kažkaip apie futbolą net labiau negu apie politiką turi savo nuomonės ir dar jautriau reaguoja, tai esu labai nudegęs pabandęs parašyti, kad man ten kažkas patiko, nepatiko, ar kažkas turėjo įvykti vienaip ar kitaip. Tai... Bet, Pauliu, aš pasiūliu pakviesti, jeigu ką. Nu, jūs dar nesusiginčikit, nes nežinia, kaip aš pavarysiu, žinai, jeigu bus blogai. Jo, tai... čia visi bėgi, jau. Sakai, per anksti dar, ne? Taip. Kadangi Paulius yra iš Panevėžio ir va, čia intro, kritika, humoras, išvalgos, filosofija, absurdas, melancholija, panevėžitiškumas ir šokiravimas. Tai va, šie žodžiai apibūdina, jo. Šokiravimas, ir... aš pasirašiau šitą. Jo, šokiravimas. Mane pat šokiravo šitą. Ir aš turbūt šiandien tikrai galiu vadinti Paulius, o ne Paulius. Jo, drąsiai. Tai bus Pauliakas, net gali Paulienus. Nebesuprantu, kas vyksta, bet tai važiuojam. Tai, tarkim, ar, sakai kontroversijos, ar ne, yra šokiravimas? Jo, taip. Tai, Pauliau, pradėkim apie tave, tą vaikystę Panevėžyje, augimą su ekranu. Taip. Kokie didžiausi šokiravimai, didžiausios kontroversijos iš tų laikų likusios galvoje? O, čia daug, čia žinai, terapijos sensą galima pradėti. Aš šiaip augau Dembavoj. Kas kažką sako Arūnai turbūt. Aš norėjau klausti, kokiam rajone, ai, Dem. Aha, jo, aš pradžių Dembavimas, paskui Rožyną persikrausti. Futbolo tai čia... klubas Dembava dabar yra. Jo, bet žaidė tauriai, kas labai smagu, jie salės futbole yra antroje lygoje, aš kartais pažiūriu, ta prasme, kas ten vyksta, tai man smagu, kad ten judėjimas yra, ir net stadioniuką turi pasikūrę. Tai jie ir tauriai žaidė. Taip. Jo, tai viskas prasidėjo nuo Dembavos prie kiemuos žaidimo tarp dviejų medžių vartai ir žaidė, paskui prasidėjo vaikščiojimas ir rungtynės. Tėvas mane nusivedė, tėvas šiek tiek žaidė futbolą, Panevėžio apskirties lygyje, vartininkas buvo. Tai nusivedė rungtynės dar prie ekrano tam stadione. Čia vėlgi žiūriu Jarūnės, turbūt prisimeno labiau. Nu ir prasidėjo viskas, ta prasme, ta meilė futbolo savaime užgimė. Jinai pavirto, ten vienus metus pabandžiau lankyti futbolą Panevėžio futbolo mokykloje, bet jau per vėlai nuėjau ir šiaip per daug medinis buvau, tai mane ten bandydavo į gynėją vidurio poziciją pastatyti, bet... Ne kažką išeidavo. Norėjo padaryti dar vieną Arūną Klimavičių. Pas kokį trenerį? Nu, nesakyčiau, kad Arūną Klimavičių, aš pas jų Zeleną buvau šiek tiek. Tai va, tai, bet sakau, tas visiškai nesigavo, tai paskui perėjau tiesiog į ekrano fanus. Nebuvau armada, bet buvau, nu, šalia visą laiką, ta prasme, ten vienas iš tų pižonų, siemkės gliaudančių, kur eidavau į centrinę tribūną, eidavau, žodžiu, dažniausiai aukštės stadione.
Nu, ir su ekranu daug labai gražių prisiminimų. Ta prasme, visi tie metai, kai tie Karūna žaidė, tiek apskritai, kai ekranas buvo Panevėžio toks reprezentacinė komanda, reprezentuoja visą miestą. Ir rinktiniai, tarkim, buvo nu, tikrai nemažai, vienu metu 4-5 buvo šio ekrano žaidėjai. Tai aš manau, kad ir daug kam Panevėžį, tarkim, nu, mano bičiulis Donatas Puslys, kuris irgi pakankamai žinomas, ar ne žmogus ir futbolo bendruomeniai pažįstamas. Tai... Čia palauk, kur Bernardinuose rašo. Jo, jisai dirba Bernardinuose, dabar LRT turi laidą, ta prasme, jis irgi užaugus to pačiu, tai mes dažnai pasidalinam tai savo tavo prisiminimais ir visokam nostalgijom. Tai daug tų, žinai, ta prasme, jeigu mes pradėtumėm dabar čia senolių vakarą ir pasako ten ekrano rungtynės, ten, tarkim, tas sugrįžimas su Žalgiriu, kai buvo 3-0 ir jau išeidinėjo pusę stadioną ir 4-3 buvo Arūnas antrą įvartį įmušė. Aš pažiūrėjau, čia aš neprisimenu, bet aš pažiūrėjau YouTube'o dar. Nu, ta prasme, daug tų rungtynių, Europoje rungtynės tikrai geros, ta prasme, pasikapodavom ten su Norvegais, su Suomiais ir panašiai. Tai žodžiu, tų prisiminimų daug, bet šiaip, jo, man Panevėžio dalį sudaro futbolas ir iki šiol, ta prasme, aš... Panevėžio asocijuoju su futbolu labiau negu su krepšiniu, nors gal dabar krepšinį reikėtų tipo, irgi labiau nu, kažkaip paminėti, bet tai ne. Džiaugės turbūt dabar labai ekranas, kad sugrįžo ir nu, atgimė. Jo tas, čia va dviprasmiškas klausimas. Aš va ir turbūt... turėjau klausimą dar prieš tai, koks santykis su Panevėžio klubu. Augus su ekranu ir dabar ekranas atsigavęs ar ne, bet yra kita mieste komanda, kuri visai gerus rezultatus demonstruoja. Tai... Ir Dembava dar va tavo. Dembava, tai aš jau pradedu, jo, aš šitoj nebespėjau, man rungtynės kertas, žinai, dar žvezėmą pasirktų. Dėl to pas tai apostų yra mažėjo, ne? Jo, aš pradėjau draskyti, žinai, dar salės futbolas va Dembavos. Jo, šiaip dviprasmiškas jausmas, aš manau, kad ir Panevėžį, ta prasme, iš pradžių žiūrėt atsargiai klubą, bet, nu, yra tas... Pergaliu persiekėjimo dalykas, kai maždaug kai FK Panevėžys pradėjo laimėti, tai turbūt daug kas ir pradėjo aiškėti, kad klubas turi aiškesnę struktūrą, aiškesnę strategiją, kad jis turi testinumą kažkokį, pradėjo aiškėtą viziją, tai atsirado daug ir tų fanų ir pradėjo savaime jos jie turbūt su ekrano istorija. Dėl to, kai ekranas atsikūrė, tai dar labiau dviprasmiškiau, nes nu, viena vertus jo ekranas atsikūrė su savo vardu, bet jau daug kas sudėjo savo kiaušinius į tą krepšį Panevėžiui. Tai va toks, nu, toks dviprasmiškas jausmas. Aš asmeniškai džiaugiuosi, kad Panevėžiui daug futbolo. Kad apskritai futbolas yra ir aukščiausių lygų, nes nu, turim Klaipėdą, kur tiesiog nėra. Jo, tai būtent, tai aš dabar žiūriu, tarkim, Šiaulių pavyzdį, mes tarp pašnekėsim per rungtynės, bet man, ta prasme, labai gražu, kad Šiaulius grįžo futbolas, nes toks senas, nu, ta prasme, turins tradiciją miestas, ten atvažiuodavo Kareda, būdavo kažkoks derbiukas tarp Panevėžio Šiaulių. Tai vat, kad tie miestai jose atsiranda futbolas, kad grįžta, tai man labai smagu, tik tai aišku, aš visą laiką už tai, kad būtų... Na, tas testinumas, kad klubas rimtai žiūrėtų į savo veiklą ir kad jis išliktų. Tai aš labai tikiuosi, kad tiek Panevėžys, tiek ekranas užsikabins galbūt įdomus derbis A lygoje netgi. Nes šiaip tai tokia, aš nežinau, tapas, iš to, kad girdžiu, yra tokių vidinių tampėlių. Tapas, buvo ten socialinės tinkluosgi ekranas buvo užvažiavęs ant Panevėžio, nes ten yra vidiniai nesutarimai, kaip suprantu, licencijavimo, kažkokios intrigėlės ar panašus dalykai. Dėl struktūrų pačių jaunimo auginimo. Tai nu, yra, sakau, ta tokia ir įtampa ir to pačiu gerai, nes aš matau, kad žmonės eina, žmonėm įdomu ir ekrano sugrįžimo sukelia nostalgiją ir Panevėžys dabar, nu, to prasme, tikrai labai solidžiai atrodo, čia aišku, turbūt jau kalbėti reikia apie konkrečias rungtynės, bet jo, man asmeniškai netrukdo nei vieno, nei kito atsikūrimas, aš kaip suderinu savo širdį ir tą naują ir seną. Tai vat mes turėjom net ir diskusiją čia kažkuriam buvusiam podcaste. Man atrodo, Q&A. Turėjom klausimą, ar įsivaizduojam dvi Panevėžio komandas A lygoje. Jo, prisimu, tai kaip tu į šitą žiūri? Ar, jo, aš visiškai įsivaizduoju. Ar yra realu? Ta prasme, nu, jeigu tu klausi pagal dabartinius rezultatus, tai ekranui mano nuomonė dar trūksta šiek tiek. Ta prasme, nu, aišku, ta prasme, klubas labai peršoko staigiai visus lygmenis. Tai dar kitais metais aš neįsivaizduoju jo kylančią. Ta prasme, nes nu, vėlgi tie kilimai, kad su jais nebūtų blogai, nes labai daug pavyzdžių, kai klubai šoka ir iššoka anksčiau arba bando staigiai surinkti pinigus ir paskui nebūna to testinumo, finansinio tvarumo, nevadinamu. Bet šiaip aš įsivaizduoju 2-3 metų bėgį, kad galėtų būti. Nu, aišku, tik tai klausimas, jūs prisimenu, man atrodo, kalbėjote, ar tai rinka yra ne per maža. Ir turbūt savivaldybės pinigai čia labiausiai groja. Jo, tai va tas dalykas. Tai va, jeigu sugebėtų kažkaip išspręsti klubai tai, kad jie taptų ne tiek finansiškai priklausomi nuo savivaldybės, nes dar ten, nu, ta prasme, jeigu žiūrint plačiau, tai yra Lietkabelis, tai Lietkabelis dar turbūt nusineš dalį pinigų, nes jie rodo gerą rezultatą, turi kažkaip remti. Tai jo, ta prasme, techniškai aš
sunkiai dabar matau, kaip tai sutelpa, bet jeigu jie turėtų strategiją, aš manau, po 2-3 metų tikrai galėtų. Nu, bet aišku, šiaip pavyzdžiai dažniausiai rodo, kad nėra gerai tokie miestam du klubai. Klaipėda, tarkim, vienu metu taip. Turėjo du klubus ir kitais metais neturėjo nei vieno. Tai čia sakau, toks specifinis variantas. Aš sakau, nu, aš norėčiau, aš manau, kad galėtų, bet kol kas nei žaidimo prasme, nei finansinė prasme per anksti dar būtų tikrai šitą daryti. Mhm. Dabar kaip santykis su Panevežiu, ar dažnai tenka grįžti ir rungtynėse galbūt apsilankyti, jo. Kiek per televiziją tenka stebėti? Jo, aš esu, to prasme, taip iš futbolo charakterio tipų, tai aš esu futbolo romantikas, man labai patinka, nu, pavyzdžiui, aš buvau šiemet Benfikos rungtynėse, Lisabonai, bet man žymiai daugiau malonumo kartai suteikia pirmą lygą, pavyzdžiui. Aš ten nueidavau į Žalgiris B ir Kupiškis, kai jie buvo. Ir man, aš pasiaiškinsiu, aš nesu beprotis, bet žinai. Bet man tiesiog atrodo, kad tame vidurinio lygio futbole, kurio pusiau profesionalai, ten vis dar daugiau vietos improvizacijai, kažkokiam, kad ir kartais nesąmonėm, kartais kažkam žaismingumui, nežinau, netikėtėm sprendimam, nėra tiek daug to sisteminio futbolo, to dabar paplitusio, to aukšto presingo ir panašių dalykų, ką visi bando žaisti, visi bando atkartot. Tai man kartais įdomiau yra šitas. Ta prasme, tiesiog žiūri, kaip kokia meditacija, tu žiūri tas kamulio gainiojimasi. Toks tikrai. Neįpareigojantis. Jo, va būtent, toks labiau. Aš tai dar pridėčiau, kad man, pavyzdžiui, patinka irgi va, tam žemesniam lygiai, kai tu supranti, kad žmonės čia daro labai iš idėjos viską, kad jie žaidžia iš idėjos, ne dėl to, kad ten gauna labai didelius pinigus, ten kontraktus ar panašiai, o kad va, tiesiog daro tai, kas jiems patinka, nes lygiai taip pat man galėtų nedaryti. Jo, ir dar atstovavimas savo miestui yra toks dalykas, nes, nu, tarkim, dabar jų prie ko galima prikipti, tarkim, žiūrinti tą patį FK Panevėžį sudėtį, nu, ta prasme, panevėžiečių ten, nu, Atlinas, o daugiau aš nežinau, kas ten iš tokių tikrų panevėžių. Nu, ta prasme, ant suolo yra, aišku, jaunimo daug, bet tokių, kad būtų panevėžiečiai, jų netiek daug. Ir tos kitos miestos, kai tu žiūri, štai, tarkim, kokia gargždų banga imponuoja žmonėm, nes jie surenka jaunus žmonės, ten savi vaikinai, žinai, savi vaikinai draskosi ir panašiai. Tai atsakant į klausimą, grįžtu, žiūriu ir Panevėžio rungtynės, stengiuosi žiūrėti, dabar nepavyko šį savaitgalį su džiugu gyvai pažiūrėti, teko per ekraną. Bet šiaip ir Panevėžio, ir Panevėžio B, ir ekraną nueinu, kai tik turiu galimybę, ir Vilnių vaikštau. Ta prasme, man tokia meditacijos forma. Kažkaip šeštadienį, sekmadienį, dieną išeit, prasivaikščiot, nueiti futbolą, pasidėt, pamastyti kažką. O tai vienas eini? Nu, jeigu prikalbinu, ką nors, pirmą lygą sunku, kad žmonės prikalbinu, reikia pripažinti, kad ta prasme, žmonės išlepinti, jie nori, žinai, mažų mažiausiai ten, kad Žalgirį žaistų, bet jo, dažnai ir vienas. Man kažkaip tokia sakau, filosofinio susikaupimo apmąstymų forma, aš vis tiek į futbolą žiūriu kaip ir tam tikrą meną, gražu pažiūrėt būna kartais. O jeigu jau rimtesnės rungtynės, tada jos smagiau su draugais nueit, nes turiu ką apšnekėti jau ten. Papasakoji. Super, tokie fanai. Nes kaip ir tada su Tadu, kad, nu, yra Tadas kalbėjęs, kad, nu, kad žmonių galvose, ar ten tu nori, tik tai lauksi stadioną pastatys ir vėl kažkas bus blogai. tai o čia pagarba. Ne, nu, žinai, tai draugai juokės iš manęs ten vadina futbolo iš krypelių, nes aš sakau, nu, į tokias pirmos, antros lygos rungtynės, bet šiaip sakau, man atrodo, kad Lietuvoje labai svarbus dalykas, kas anksčiau labiau būdavo, tai futbolo tokia kultūra ir bendruomeniškumas. Tai man atrodo, šitas dalykas labai reikalingas yra. Ta prasme, kad bendruomenės suktųsi aplink klubą, kad klubas kažkaip irgi vestų bendruomenės šito šiek tiek pasigendu ir man atrodo, kad už tai labai netgi gaila, kai tie mažesni miesteliai jie nu, praranda arba nuvažiuoja kažkur žemyn, tarkim, ten Utenio variantas arba Lietaus Dainava dabar, kur, nu, tu prasme, neiškita situacija pakankamai, tai labai gaila, nes nu, tu jauti, kad tai svarbu yra miestui bendruomeniai, kad tas klubas yra daugiau negu klubas, kad, ta prasme, žmonės eina, nežinau, pabūt su kitai žmonėjim, pabūt bendruomeniai to klubo rungtynėse. Tai aš to labai pasigendu Lietuvoje, man atrodo, kad to galėtų būti daugiau ir to galėtų ir pati visuomenė kabintis, čia jau politinė prasme, būtų stipresnė visuomenė, jeigu būtų stipresni futbolo klubai. Aš taip drąsiai pasakysiu. Net. Va, toks pareiškimas. Pirmoji lygoje laukia Panevėžio derbis, Panevėžys B prieš ekraną. Jo, tai ruošim lasdas grandinės. Tai gal kažkaip pasiskirstis, Panevėžys į dvi dalis, ten kaip Belgradas, kaip Atėnai, ta prasme, per... Aš bijau, kad Panevėžys, ta prasme, čia yra ilga kalba būtų, bet Panevėžys, aš manau, ekranas turi iš Kormadą ir ten yra tie seni fanai, o Panevėžys FK, nu čia jau ką kalbėt apie B komandą, ten turbūt tėvai ateina labiau gal pažiūrėt, bet Panevėžys neturi dar tokios
aistruolių bazės, yra daugiau toks nomenklatūrinis arba atsitiktinis žiūrėjimas, tai yra eina tie žmonės, kurie arba susiję su klubu, arba tie, kurie nu, ateina žiūrėti futbolo geros kokybės. Tai gal dėl to ir to konflikto tokio iškaus nėra, nes jeigu ir blogai atsirasta... dėl to, kad spalvos tos pačios. Jo, nu šiaip sakau, labai arti viskas. Nu, ta prasme, tu labai sunku nemėgti. Gali nepataikyti, žinai. Jo, labai sunku nemėgti kažko ir labai jo. Sunku skanduoti prieš kažką, ten, žinai, mėlinai raudoni, ten pašalvon, žinai. Ir mes, raudonai mėlini. Jo, jo. Mieste gali kartu eiti ir tiesiog stadionė atsiskiria vieną vieną pusę. Raudona, mėlina, eina banga, gatvė. O kitą kelinį galėtų pasikeisti, tie patys žmonės. Jo, tai to tokio konflikto nėra, aš manau. Nu, tai aš nežinau. Bet ten per kažkurias rungtynes girdėjau FK Panevėžio tą fanų grupuotę, ten irgi tokie jauni žmonės, ten jų nedaug skandavo, kad jo, vienas girdėjau. Miestas, vienas klubas. Yra kitokių dar, yra, buvo medicininių palyginimų ekrano klubas, kai kuo, ta prasme, bet man neskaniai atrodo, sako, aš matau tą testinumą, ta prasme, nu, pažiūrėkime ekrane, kiek žmonių yra, ta prasme, panižio klube, kiek ekrano buvusių žmonių. Ta prasme, tas klubas, nu, jis vis tiek kažkokia neša tradicija, dabar jau taip nutiko, kad jiem reikia dalintis, nu, tai čia toks labiau teisinis, ekonominis klausimas, kažkieno ten asmeninės teisinės atsakomybės klausimas, bet pačiam miestui, tai aš manau, kad tik nauda, kad nu, būtų du klubai su stipriom bendruomenėm, kad jie netgi galbūt, nežinau, ten laikui bėgant galvotų apie apsijungimą arba, nežinau, kažkokį bendradarbiavimą atskirais klausimais, futbolo klausimais iš turi galvoj. Nu, vat įsivaizduojat, kad dabar klubai susijungtų? Ir nežinau, tarkim, sugalvotų, nu, ekranas vis tiek legendinis vardas ir tarkim jungiamės į vieną. Šiais metais ne. Ne, nu, ne, apie šiuos metus nekalbam, bet aš ateityje. Esam kalbėję, man atrodo. Aš nežinau, klausimas buvo atsakymas turbūt tau, kam to reikia. Sakykim, nes kiekvieną savo nišą šiai dienai užima. Nes, pavyzdžiui, kas Panevėžyje jaunesnė nepatenka į pagrindinę, nu, kaip yra alternatyva to futbolinko kelio pradžios pirmojo lygoje, pavyzdžiui, ekrano, ar toje Panevėžio B. Ir šiai vis tiek tai ten... Finalizuojant, gal sakyčiau apskritai, nu, geriau du klubai mieste negu nei vieno, tai... jo, čia tas dalykas, kad ekranas, nu, tu, jeigu jis atliktų būtent Panevėžio B funkciją, nu, ta prasme, jeigu jis iš tikrųjų pereitų, nes dabar yra labai didelė erdvė užpildyti, kurią reikia, ir ta prasme, Panevėžys turbūt neturi tiek futbolo talento dar, bet jeigu ta sukurta pasiūla sukurtų dar ir, ta prasme, futbolo talentų kiekį, ta prasme, nu, daug vaikų pradėtų žaisti futbolą, nes norėtų patekti ir Panevėžį ir ekraną, tai nuo to tik geriau būtų. Bet šiaip atsakant į klausimą aš nelabai matau. Nes Lietuvos futbole yra toks esminis kriterijus, kuris 30 mečius veikia ir turbūt vis dar veiks, tai žmonių ambicijos yra. Ir žmonių ambicijos turbūt neleis sujungti klubų, kad ir kaip racionalu tai atrodyt. Taip, nes tai vis tiek tai tą daro idėjininkai kažkokie, kurie, nu, tai paskui, jeigu klubai susijungia, tai sumažėja vietų stafę, tarkim, nu, negali turėti didesnės organizacijos. Nu, arba reikia dalintis, ko Lietuvoje irgi nelabai mokama daryti, nes, nu, visi nori daugiau, tai dėja tokia tikrovė, turbūt. Na, šitas, kur posakys, yra ten 100 eurų lengvai pasidalinti, o milijoną be šansų. Esi bandęs Arūnai milijoną dalin. Mažiau šiek tiek. Arūnas, arčiausiai milijono buvo iš mūsų visų. Mes tai... Mūsų tris sudėjus, mes dar 100 eurų drebėtume, man atrodo. Gulėtum stalo 100 eurų, mes trys jas žiūrėtume, negalėtum nusikoncentruoti dėmesį. Arūnas ten dar žaisdamas premijas atveždavo komandai lengvą ranką dalindavo. Tu, Pauliau, Vilniui dabar, ar negyveni? Taip. Jau 10 daugiau metų Vilnietis. Nuo studijų metų praktiškai. Tai... O Vilniui dar daugiau komandų? Vilniui, nu, jo, teoriškai taip, bet, ta prasme, Vilniui realiai komanda vienintelė turinti palaikymo bazę, nu, neskaitant ten futbolo mokyklų, kur irgi ten tėvai ir artimieji ir panašiai, nu, tai Žalgiris, ta prasme, čia atskira kalba, bet, nu, Riteriai yra labai nišinis klubas, sakykim, taip. Tai ar lankomi... LFF stadionai per lygos rungtynes. Ja, žinoma, lankomi. Aišku, ta prasme, nu, tas jau jausmas kitoks, nes ten, žinai, aukštadės stadione, tai yra šarelė nubraukia ir širdelė sudreba ir tą patį kompaktinį diską leidžia 30 metų tam pačiam 80-ųjų hitais, tais Modern Talking ten ir panašiai. Tai visą laiką, žinai, širdies griebė. Vilniui dvasingumo mažiau. Arūnas apie hitus gali papasakoti. Ne. Teisingai, Arūnai, mes to praleidom, sakiau, pradėsim nuo to. Tai va, pradėm nuo nesąmonių. Ne, mes turim svečiagi. Nu, tai svečias irgi sakė, įdomu svečiui, kaip ten tavo didžėjaus karjera prasidėjo. Ai, ne, čia Benvakaris buvo. Kuriuo mane jūs kreipdavote, jaunimas.
Bet nieko, muzika lėdų gerai, tiko viskas. Gerai, tai va, turėsim, turėsim stadionus manenie. Ir kitus. Tai žodžiu, tu lankausi, jo. Tik į Žalgirį ar į Riterius nueini? Jie būdų, tiesą sakant, nueinu. Žalgiris, aišku, turi šiokią tokią didesnę vietą. Mano tėvas Žalgirio fanas yra iš tų senų laikų, ta prasme, jis ten važiuodavo ir vienas Zvezdą žiūrėti Vilniui ir su Göteborgais ir vienas Austriam ir panašiai. Tai jo, tai Žalgiris man vis tiek kažkokią turi didesnę tokią, žinau, nostalgiją, ta prasme, kaip toks legendinis klubas, Lietuvos klubas Žalgiris. Jeigu reikėtų rinkti tą labiausiai Lietuvos klubą, man būtų Žalgiris, ta prasme, vis tiek, jeigu jau ten atmetus ir kitus. Bet nainu ir Riterius, ta prasme, Riteriai tokia komanda, kad ten dažnai gali pažiūrėti žaidėjų, kurie visai verti dėmesio, ten koks Mofis, ar ne, žaidžia, žaidė, ta prasme, arba Dorlis buvo, ar ne, nu, ta prasme, tokio lygio žaidėjai jie atranda tokių perliukų, kurias visai smagu būna pažiūrėti, tai šį sezoną irgi yra tokių visai įdomių jaunų žaidėjų, tą patį ten kokį Barauską pasiekti, jo karjeros vingius, tai nainu. Kitas klausimas yra apie Lietuvos rinktinę. Matom Taip. Marškinėliai Taip. Postriukę. Palyginti truputį. Tai... Kieno čia marškinėliai? Čia mano pavardė marškinėliai. Lietuvos rinktinė šiaip 7 numeris, bet pavardė mano jų. Egoistiškai visiškai. Yra priežastis dėl numerio? Ar... Ne, absoliučiai čia. Tiesiog 7 numeris. Neturiu prisirišęs prie konkretaus numerio. Gal vaikystai būdavo, kad ten labiau kažkas tai imponuoja, kažkas rinktiniai turi tą konkretų numerį. Tai gal labiau būdavo aktualu, bet dabar ne. Gal tiesiog 7 žmogus, kuriam LFF padovanojo tada... Taip, tikriausiai. 7 antro šalono Lietuvos žymybių sąraše, kuris kažką bendra turi su futbolu. Tai žodžiu, ne Cristiano Ronaldo yra Paulius Gritėnas. Ne, tikrai ne. Mes jie Ronaldo? Mesis. Jo, aš... Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mesis. Tu, Lukai? Ronaldo. A, tai 3 mėsiai, 1 Ronaldo. A, taip. Kodėl mesis? Nesam šnekėję apie šitą darbą. Mes šiek tiek šnekėjom, jau sakiau apie tą futbolo romantizmą ir apie tai, kad man patinka žaidėjai, kurie aikštėje ne tik kūrė pagal sistemą, bet ir geba individualiai kažką tokio sukurti netikėto. Tai aišku, Ronaldo turi labai, labai tą prasme tobulą kūną futbolui, jisai tikrai kūrybingas ir talentingas ir viskas su juo tvarkuoja, aš tikrai to neneigiu, bet mesis, man atrodo, žaismingesnis, ta prasme, mesio žaidimas toks arčiau džiazo muzikos, arčiau Latino Amerikos muzikos, toks, kur, na, ta prasme, jis turi tokį flautą vadinamą, jo žaidimas labiau plaukia, Ronaldo žaidimas labiau atletiškesnis, paremtas tokiu pozicionavimu savęs aikštėje tikslinį ir panašiai, tai mesis tiesiog romantiškesnis man. Taip, pritariu. Tos pačios priežastys visiškai. Lygiai tos pačios, aš Ben Vakarimenis klausė irgi. Apie futbolą ir Messi Ronaldo. Ir aš sakiau, kad Ronaldo labai nepasisekė, kad jis gimė tokiu metu, kai buvo Messi mūsų žemė. Ir pagarba visą iš to, ką per darbą jis pasiekė, bet kaip nu, žemė yra Messi, jis va, kaip tu sakai, tas romantizmas, nu, tiesiog ten gimęs. Ja, bet čia vat, futbolo kultūros pokytis, aš manau, kad yra labai pasidalinęs pasaulis būtent dėl požiūrio į futbolą. Yra tie futbolo romantikai, kuriam patinka Mesis, kuriam aš turiu įtarimą, jeigu jų paklausti, jiem patinka ir Maradona ten koks ir panašiai. Ta prasme, jie turi tokią seką žaidėjų, kurie vat, panašų stiliaus. Ir yra tokių, kuriam patinka tas naujas, toks atletiškas, toks fizinis futbolas, kuriam ten koks Holandas patinka, jiem patinka Ronaldo. Ta prasme, jiem patinka tokie vat, Benzema ir panašiai. Nu, tokie stiprus, atletiški arba savo jėga kažkokiu tikslių pozicionavimu, kamulio valdymu aikštė gerai įsitvirtinantį žaidėjai. Tai nebaigiam apie Lietuvos rinktinę, tai Taip. Koks yra santykis su ja? Paulius Ambrazevičius pas mus buvo, jo. Tai sakė, boikotuoja rinktinės ir jas neina ir nesilanko stadione. Aš suprantu, aš klausiau tą pokalbį, aš suprantu apie ką yra Paulius, aš irgi turiu savų, tarpsi, jeigu manęs paklaustų, ką aš manau, tai aš tikrai pasakyčiau ir aš esu rašęs, mes klausiam, jo, aš esu rašęs ne kartą apie federacijos įvaizdį ir veiklą, ta prasme, nu, yra tas momentas, kad yra tavo, ta prasme, tavo rinktinė, net tavo šalies federacija ir tu turi vis tiek kažkaip, nu, ta prasme, žiūrėti, nu, eiti rungtynės, pavyzdžiui, aš manau, kad ta galtinė riba, aš einu į rungtynės, aš nepalaikau visko, kas ten vyksta, aš nepalaikau, kaip ten renkama vadovybė ir kaip ten darom sprendimai ir kaip nenorima skaidriai, nors kiek skaidriau daryti dalykų, tai tas man nepatinka, bet į rinktinės varžybas aš einu, aš manau, kad nu, toks vat, paskutinis dalykas, ką tu gali padaryti dėl Lietuvos futbolo, tai
net ir boikotuodamas visą institucinį tą procesą, visą tą politinę dalį, tu nueini į futbolą, nu, parodamas, kad bent jau tie žaidėjai, kurie nu, vis tiek yra, nu, nėra tos politinės sistemos dalis, jie yra individualybės ir kitą vertus atstovauja Lietuvos komandom, kurios tau svarbios, tai bent palaikai žaidėjus. Tai aš einu, kad palaikyčiau žaidėjus. Bet daugiau jokių simpatijų federacijai ar visai institucijai tą, ką valdo futbolą, aš neturiu. Užsiminėjai apie tas ar ne institucinės problemas. Taip. O daugiau, taip plačiau žiūrint tą lietuvišką futbolą, kur tu kažkokias galbūt problemas išvelgtum, dėl ko mūsų futbolas toks? Nu, žinai, man atrodo, buvo sunkus periodas, pavyzdžiui, kai aš lankiau futbolą, tai buvo tikrai prastos sąlygos. Nu, ta prasme, aš nežinau, ten Arūnas dar yra už mane 6 metais biurot sviresnis, tai jis dar turbūt prastesnėm, bet tuo metu, nu, tai mes žaisdavom, dar nebuvo stvarkytas, tarkim, tas Panevėžio Senvagį stadionas, tai ant žvyro ten tekdavo, žinai, pažaist, paskui žiemą tu salėjai tokioj brūžinės, žinai, nu, ta prasme, nėra tos geros infrastruktūros, treniruotis buvo pakankamai, ta prasme, čia nevarant ant jokių konkrečių žmonių, bet tiesiog jos pakankamai tokios paprastos, nu, neparemtos kažkokių platesnių požiūrių futbolo. Tai šito daug buvo, man atrodo, kad futbolo infrastruktūra Lietuvoje atsirado per vėlai ir ta tradicija tokia, nu, kiek laikėsi ant kiemuose spardančių vaikų kamuolį arba kažkokios meilės futbolo iš principo, tiek ir laikėsi. Dabar tos infrastruktūros daugiau, bet tos tradicijos nėra ir mes va turim, ir tuo pačiu yra bendrai pasaulinė tendencija, kad bent jau vakaruos, nu, vaikai žymiai mažiau fizinę veiklą užsiminėja. Ta prasme, aš irgi labai greit perėjau nuo tikro futbolo prie kompiuterinio futbolo ir ta prasme, mano pasiekimai, pavyzdžiui, FIFA, tai jūs nepatikėtumėt, aš esu ten ir Premier League laimėjęs ir panašiai, žinai. Tai va, tai yra labai daug to perėjimo į tą... Su Vazijamu? Tai žinoma, su ko kitu. Nu, tiesiog yra, sakau, labai prastas buvo laiko tarpas Lietuvos futbolo, kai labai daug talento buvo išvaistyta, nesukurta ta tradicija, nesukurtas to klubo bendruomenės, daug pasikeitimų visokių ir tik dabar vat, jau daugiau tų stadionų, dirbtinės dangos, daugiau galimybių, bet tuo pačiu mažiau vaikų, kurie eitų ir šiaip demografiškai ir panašiai, tai mažesnis žymiai pasirinkimas. Dėl to reikia labai saugot, labai puoselėt ir ta prasme, aš nežinau, kokia ten dabar situacija, bet man atrodo, kad nu, reikėtų daugiau to rūpinimos būtent vaikais, kad jie peršoktų į tokį aukštesnį lygmenį ir kad mes turėtumėm daugiau žmonių, kurie nebūtinai tampa profesionalais, bet vat, visą laiką yra tam... Sekmadienio futbolo lygos, ten pirmos lygos, ten antros, trečios lygos salės futbolo lygmenį. Tiesiog būtų futbolo entuziastų, kaip įmanoma, daugiau. Šitai padėtų, nes man atrodo, panašų dalyką darė ir islandai tie patys, kurie tiesiog, nu, tokios darė futbolo bendruomenės kūrė. Ir iš tų bendruomenių gimsta klubeliai, iš jų gimsta kažkokia didesnė tradicija ir po kurio laiko ateina tada vaikai. Tai man atrodo, va, sakau, didžiausia problema tos futbolė tas, kad turėjom labai sunku periodą, tik dabar jis gerėja ir to testinumo nėra. Ir nelabai yra iš ko sukurt futbolą dabar nuo nulio. Jo, aš irgi kažkaip galvoju, kad būtent nuo to masiškumo ir to pasiskirstimo paskui kažkur reiktų pradėti, nes to masiškumo atrodo lyg ir yra, tų vaikų tikrai sportuoja nemažai ir turim jų lankančių futbolą, bet labai dažnai net ir jau atrodo, ar ne, prie... Sakykime, prie tos lenkščio, kai jau jie turi kažkur pasiskirstyt, jie tiesiog visiškai nutraukia savo veiklą su futbolu. Taip. 18-17 metų vaikinai ar merginos, kur atrodo galėtų, ar ne, kaip sakė Paulius, eiti į salės futbolą, ten save išbandyti, į mažąjį futbolą, na, bet kur, iš esmės. Tiesiog mano futbolo lygai palakstyti, ta prasme. Bet labai daug žmonių net ir nuo to atsiriboja, jeigu jiem nepavyksta, sakykime, ar ne, į A lygą, į pirmą lygą. Ne, būtent, yra arba profesionalų futbolas, arba niekas, iš esmės, mes to nesukūrėm vidurio. Dabar jis išku kūrėsi, dabar jau atsiranda, ypač čia prisidėjo ir tos mėgėjiškos lygos ir visi kiti dalykai, bet, sakau, praleidom labai didelį tarpą, ta prarastoji futbolo karta pas mus egzistuoja. Nu, ir tas matosi su rinktiniu rezultatais, čia nevarant ant futbolininkų, bet tiesiog neturėjom tiek daug talento, kad galėtumėm rinktis. Tai va, man labai patiko irgi Pauliaus mintis, kad realiai tas, va, kas, nu, tas rezultatas, tai realiai problemos buvo visur, infrastruktūroj, vadybui, trenerių parengime, imkim, ir ta pati, nu, federacijoj, tai
nebuvo tokio dalyko, kur nebūtų problemos. Atsimenu ir atsimeni dar tą draugystės, kur buvo ant smėlio žaisdom, kur ten nesmėlis, ten pilkas toks mišinys kažkoks. Gruntinių futbolo. Čia panevežė draugystės stadionas. Po to atsirado dirbtinė. Ta dirbtinė labai greit suėjo ir būdavo, atrodo, kaip kilimai išdėlioti. Ir tai buvo labai ilgą laiką. Nu, ant parketo. Ant parketo, ten apie granas nėra, ten būdavo kilimai suklijuoti, kilimės ant kilimo užlipęs. Yeah. Tai ilgą laiką tas buvo panevežė. Tik dabar va, mačiau, pagaliau aš va, tą pasakysiu, ekrano salį ten tą dirbtinę mačiau pakeitę nuotrauką, nes jau buvo nusiskundimų, kad ten vaikai dulkėmis kvepuoja, nu, kenksmingomis, tai čia nu, kažkur, ta prasme, visą laiką tai, futbolė dažnai atsitinka ten po kažkiek metų, kai atsitiko kažkas kitur kažką padarė, tai mes tą Lietuvoje ten po 5 metų tik tai įvedam, nes kaip tas žodis ir geroji praktika, kur mes nu, dažnai imam tas gerasis praktikas, O gal nu, laikas kažką pagalvoti, kad iš mūsų kažkas timtų tą gerąją praktiką, o kaip vėjiesi traukinį, tai... Nu, jo, ir mes, ir, čia pats, mes, ta prasme irgi ilga kalba, bet mes labai mėgstam, pritariu tą runą, mes labai mėgstam nusipirkt kažkokį paketą arba įvaizdinę kampaniją, ten pagaminsim Lietuvai Cristiano Ronaldo. Ar ne? Ne tai, kad padarysim Lietuvai kokią nors, nežinau, 11-12 gerų futbolininkų lygiaverčių, ne, mes iš karto Ronaldo, žinai, vieną darysim, ką tas Ronaldo veiks su visais likusiais, tai nežinia, arba, tarkim, net, žinau, pasiėjom ten kažkokį vieno klubo praktiką, ne, ir taikom ją visai sistemai, nebandom dviejų, trijų, jo, nu, ta prasme, šiandien neminėsiu pavadinimais belgiškų klubo, ne, imam tam tikras sistemas ir visiem užmetam, nu, ta prasme, tai reikia pagalvoti, kad futbolas nežaidžiamasgi visur taip pat, o Lietuvoje vis dar ta piramidė iš tikrųjų egzistuoja, aš nežinau, kodėl ta piramidė taip žiūri tiesiogiai. Nu, ta prasme, kad piramidė tai turi visi ją patekti. Visi turi būti tos piramidės dalim pagal vieną koncepciją žaist, pagal vieną koncepciją treniruotis ir panašiai. Reikėtų daugiau įvairovės ir tai, kas sakė Rūnas. Ta prasme, bandyti savo galvoti kažkokias taktikas, strategijas. Aišku, tos įvairovės kažkiek yra, ar ne? Ten, tarkim, tas pats Utenis dirba pagal Aurelijaus Karbaliaus, tą Auridom programą. Yra ir daugiau tų futbolo akademijų, kurios pasirinko tą kelią. Tai Turbūt irgi iš tos pusės. Tai čia dabar atsiranda, jo, bet sakau, bet anksčiau būdavo tas manimas, kad mums reikia sistemos. Aš prisimenu labai daug kalbų. Važiuokim pas Olandus, darykim kaip Olandai. Ten Estai nuvažiavo pas Olandus, man atrodo. Ten kiti dar kažkur, ta prasme, mes nuolat lygiavomės į kažkokias sistemas, kai reikėjo pagalvoti tiesiog apie bendrai, nu, ta prasme, sukūrimą, bet tokios vat, horizontalios kažkokios bendruomenės, kur galėtų gimt pačios tos sistemos. Aš manau, kad beje Lietuvoje yra trenerių, kurie pajėgus būtų net savo sistemas pasiūlyti. Čia neminint irgi pavardėm, bet aš manau, kad yra sėkmingų trenerių, užsienyje treniruojančių, kurie galėtų pasiūlyti savo strategijas. Taip, ir lygiai taip pat pritarsiu, nes nu, emimas kažkokios kitos sistemos ar ten gerosios praktikos, kaip tos pavadinius, tai iš dalies reiškia, pripažinom, aš nieko nežinau, važiuojam pažiūrėti, kas kitur vyksta. Tai negi pas mus ta lietuvių tauta tokia nieko nežinanti, kad visur tos po visą pasaulį reikia važinėti gerų praktikų ieškoti. Ir... Taip. Ne, tai nėra blogai ieškoti tų gerų pavyzdžių ir tada adaptuoti kažką paimti savo. Bet galbūt galim tą koncepciją pritaikyti ir kažkokius ten elementus įdėti ir tą Lietuvos ir ar tą pačiam klimatu, nes... Ir pažinkime, nur, mes negalim Brazilijos sistemas, nes ten visą laiką ant žolės. Ja, visuomenė mentalitetui, ta prasme, daug dalykų, nes Lietuvoje ta, su futbolu irgi susiję. Nu, nežinau, ateina vaikai iš skirtingų socialinių sluoksnių ir panašiai. Nu, ta prasme, vis tiek futbole turi būti ir tas psichologinis momentas, ir ugdymo momentas platesnis. Tai, va, nu, sakau, daugybė dalykų, čia ilga kalba būtų turbūt, bet aš manau, kad mes pajėgus būtumėm ir interpretuot tam tikras sistemas kūrybingiau, negu dabar kartais bandom paimti. Ir kurt Lietuvai augint ne Ronaldo, bent jau Davido Šembera, pavyzdžiui? Nu, tarkim, Arūną Klimavičių naują pagaminti. Geriau šemberą. Klonuot. Nu čia priklauso nuo tikslų. Gerai, kita tema, ką irgi turim dar palies su Paulium, jau ir Petkus minėjo ne kartą, West Ham United. Taip. Tai where's your famous GSE? jo, nu tai aš šiaip bendrai kalbant su West Ham'u mano santykis prasidėjo gal prieš kokius 10-12 metų, kai pradėjau žiūrėti Premier League ir reikėjo, nu kažkaip atsirenki komandas, kurias tau patinka. Ir West Ham'as, aišku, nėra iš to pirmo šalono, nebuvo bent jau. Dabar porą metų už West Ham'as irgi yra labai smagu, bet anksčiau būdavo sudėtinga, nes tu valkiojasi aplink dugną. Tai tiesiog, man patiko jų žaidimo stilius, koncepcija, aš manau, kad jį per daug nesikeitė. Toks darbininkų klubas,
drebininkiškai žaidžiantis, bet tuo pačiu turintis vis kažkokio vietinio talento užauginantis, ten žaidėjus įvairiausius nuo Lampardo, Lampardas Džiokaulas ten ir panašus, tu prasme, užgimė yra. Ir nuo seniausių laikų Vezhemas turi tokį vat, Londono darbininkų rajono paprastų žmonių klubas turintis savo specifinį žaidimo stilių, gal nelaimintis dažnai, bet nuolat besikapuojantis. Tai vat mano su Vezhemu tokia yra toks santykis. Kaip, tenka ir gyvai pasižiūrėt galbūt? Esu buvęs, bet ne tiek daug, kiek norėčiau. Ta prasme, vis tiek yra nemaža prabanga nuvažiuoti Londoną ir nuolat važinėt. Šiemet svaršiau, tiesą sakant, galimybę jau, kai Europos turėjai, kai jau pradėjo lipti vis aukštyn, tai galvojau, kad jeigu finalas, tai galbūt reikėtų. Grupėse jau buvo toks svarstymas, gal ten reiktų į vienas Rapidas ir Dinamo Zagreb buvo, bet ne tiek daug, kiek norėčiau. Tai, bet šiaip jo, svajonė turbūt yra, žinau, kokias kelias rungtynės aplankyti dar Davido Moiso vadovaujamus. Visą laiką apie Vezhemą pasisuka kalba, man Green Street Hooligans tas filmas šauna į galvą, matęs turbūt. Jo, čia labai keista, nes turbūt daugelis galvotų, kad aš pagal amžių ir pagal, nu, vat, taip, pagal tai, ką aš pasakau, prieš 10 metų kažkai, tai aš turėjau nuo Green Street Hooligans užsikabinti. Bet ne, aš tik tai po to kažkaip pažiūrėjau jį, nu tai, ta prasme, jo, Vezhemas turi savo tą fanų bazę, kuri ten tam filme gal net per daug jau pavaizduota, nes šiaip Vezhemas pakankamai toks draugiškas klubas, nu ir dabar jau ten tolerantiškas pagal visą vakarų, visus žmogaus teisių principus ir panašiai, bet jo, fanų kultūra irgi dalis to yra, ta prasme, Vezhemo fanai va, būtent yra labai tokie, sakau, darbininkų rajonas, paprasti žmonės, tokie, kurie serga už kažkokį klubą, kuris neturi tiek daug pinigų, nors mes čia turėjom ginčią su Ryčiu Višniausku, ar Vezhemas yra turtingas klubas ar ne, nes aš sakau, pažiūrėk savo Manchester City, jisai man sako, pasižiūrėk į savo biudžetą, ten ta prasme irgi skaičiai yra milijoniniai, ta prasme 10 milijonų ir gal net link 100 jau artėja. Tai jo, bet vis tiek, nu sakau, yra tokia nuotaika, Vezhemas turi kažkokį pasipriešinimo didesniam klubam, tokio atvirumo, sirgalių paprastumo, paprasti bičiai geria alų, keikiasi, žiūri futbolą. Man tas patinka. Čia irgi futbolo romantika. Nu, man čia dalis romantikos, ta prasme, jo, žiūrėt futbolą irgi reikia su aistra tam tikra, ir tam tikra nepykanta, kuri baigėsi po švilpuko, bet turi būti visos emocijos. Tai Vezhemas šito labai daug yra. Ir dar vienas dalykas, tu esi kadaise išrinktas Lietuvos beisbolo metų žmogumi. Jo, jo. Tai mes turėjom klausimų savo buvusiem pašnekovam. Ar galėtum beisbolą sulyginti su futbolu? O velnis. Šiaip pirma tai parodo, kokia liūdna beisbolo padėtis. O kaip tu tapai metų beisbolo? Parašy postą Facebook'e? Ne, nu... Ne tiek mažai, bet aš važiavau su rinktinę į Europos čempionato B divizioną ir ten taip, dėjau daug pastangų, kad būtų žinoma, rašiau straipsnis nuolat ir panašiai. Taip, pakankamai nemažai tais metais pagarsinau beisbolą, net išleidau vadinamą į pušą, čia kas dirba žiniasklaidą, žino šitos pranešimą apie beisbolo pergalę, kai jie nugalėjo rusus. Tai, nes mes esam, pavyzdžiui, beisbolė nugalėjo rusus, kas yra visai nieko, nes, nu, bet šiaip palygint beisbolą su futbolu, turbūt yra tam tikrų momentų, nu pirma, komandinis sportas, aišku, yra labai panašiai žaidėjų skaičius panašus. Yra gynyba, yra puolimas, tai čia yra panašus dalykai. Yra metikas, kuris, man atrodo, atlieka futbole gal arčiausiai būtų vartininko pozicijos. Gal net labiau ledo rytulio vartininkas. Nu, ta prasme, jis esmės, nors jis yra metikas, bet jis užima gynybinę situaciją. Nu, tipo, jo tikslas neleis varžovam pelnyti taškų. Tai yra tų panašumų, bet šiaip... Tu gali bet ką sakyti, mes nežinom apie beisbolą. Jo, bet šiaip ten skirtumai, žinai, 9 keliniai beisbolio, futbolio 2, ten laiko limitai ir panašus dalykai, tai, nu šiaip nelabai, aš manau, kad nelabai, gal tik esminis dalykas tas komandiškumas būtent, kad, nu, taip pasime, beisbolio negali laimėti vienas, tai ir futbolio negali laimėti vienas, tai šitie dalykai tikrai veikia, bet didelių panašumų, nu, nežinau, vėlgi... Situacija prasta turbūt tokia pati. Beisbolas irgi stadionų neturi. Aš norėjau sakyti, nes su beisbolo viena mergina, kuri ten organizacinius dalykus užsiema, tai jos iš Žirmūnų, ne, išvijo iš to, kur pastatė biznio centrą, nuvedė, numetė jo mantų prie parko kažkur ir dabar ten mašinų aikštelę stato. Jo, tai... vėl iš naujo.
Nors šiaip dabar... Nu, savo, kaip mašinų nebus galės atmėtis. Nors šiaip beisbolas dabar tampa vis populiaresnis Lietuvoje, FC Baseball renka tikrai nemažai. Tai jo, žmonių. Tai čia FC Baseball gali padėkoti šitą, bet šiaip rimtai kalbant, tai jo, beisbolas šiaip irgi turėjo ambiciją su MLB norėjo statyti stadioną, taip visą Major League Baseball būtų finansavę, nes jie turi labai nemažai skiria pinigų plėtrai. Bet mes nepasiemam irgi jų. Nu, tai čia sakau, čia grinai futbolo variantas. Ta prasme, beisbolas irgi susiduria su tokiam pačiom nesąmonėm kaip ir futbolas, kad pinigų yra, noro yra, galimybių yra, bet kažkaip institucijos nesuveikia ir vėl mes važiuojam su naujais konkursais, konkursų vertinimais ir stadiono nėra. Tai va, didžiausias panašumas ašaros, taip sakant, neturėjimo stadiono. Manau, ir šiais metais galiu beisbolo žmogum būti, nes šiandien viską pranešė išdėsti. Aš manau, kad jo, jūsų auditorija jau pakankamai didelė beisbolui. Tai. Gerai, dar pabaigiant su beisbolu. Dar beisbolo? Dar beisbolo. Man... Tikrai išjungsta, pasišpadarykite prasukti šitą dalį, labai lengvai pakeisti. Apie beisbolo susidėtų pasakyti. Apie futbolo beisbolo klubą? Jo, Lietuvos vyrų futbolo rinktinės žaidėjai, kurie galėtų žaisti beisbolą. Pagal savo kažkokius įgūdžius, savybės. Ne, tai šiaip dabartiniam lygi tai visi. Ne, nu, sie... kaip Steponas Darius. Jo, tai kaip Steponas Darius, ta prasme, galėtų sakyti duok, žinai. Aš manau, kad visi galėtų. Nu, ta prasme, vartininkai tai tikrai nemažai pamosuoja tenai, žinai, tai galėtų tikrai sužaisti. Tik, ta prasme, šausiu vieną, Vykintas Lifką tam, kad kai sugrįš pažaisti beisbolą gal su manim, tai... Okay. Jo, tai čia toks viešas kvietimas, realiai. Taip, viešas iššūkis, Vykintas, kai davai, prasimėtam, pažiūrėsim rankom, taip pat kaip kojam stipriai varai. Tai. Ok. Tai ką, pirma mūsų podcasto dalis turbūt yra baigta. Darom trumpą pauzę ir pereisim prie... Apžvalgos. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai jo, galėsim netrukus pradėti ir savo apžvalginę dalį, bet dar Paulius priminė vieną dalyką, tiksliau pasidalino savo prisiminimu apie savo pirmas rinktinės rungtynes, ar ne? Jo, pirmas mano rungtynės gyvai matytos buvo 2008 metai, kovo mėnesis, 28 diena, čia jau visiškai skamba, jo, konkrečiai, Lietuva-Azerbaidžianas. Ką tau, Arūnai, šitas rungtynės sako? Kad buvo tada ryte iškrito sniegas. Ir kaip dabar ir priklauso, kovo pabaigai Lietuvoje. Aikštė nelabai buvo nuvalyta. Ir dar kas buvo vietro stadionai, tai daugumai įsivaizduoja turbūt dirbtinė. Ja. Tai tuo metu kažkada buvo ten žolė. Jis buvo ką tik iš lokomotyvo į vietros pavirtas. Ta prasme, tapo rinktinės stadionų. Pirmas rungtynės. Man. Šiaip tu daugiau atsimeni, bet aš ką atsimenu dar, kad ir 1-0 ir ten Marius Tankevičius ant antros... Ja. Auta įmetė ir uždariau 1-0 laimėjimą. Marius Tankevičius įmetė auta, kaip visada, daugiau negu kiti nuspirė. Dabar aš lygo žiūriu, kaip Mamičius kelia kampinį, tai Tankevičius rankom numestų tiksliau negu Mamičius koja. Nes ten ir vartininkas buvo, jis negalvojo, kad tiek metant pirmos atsistojo ir dar bandė skaityti priekį, tai ten jis apsiskaitė ant kažkur 5 metrų ir net nespėjo apsisukti, kaip ten tušius vartus buvo mušama. Jo, tai geras rungtynės papaliai. Tai va, Arūnas įmušė pirmą įvartį žinktinę, o aš susirgau plaučių uždegimų pastovėjęs prie -5. tai buvo fantastiškas rungtynės. Bet čia gerai pradžioj sakei, kad nuo vaikystės futbole persekioja Arūną. Taip, aš visą laiką, ta prasme, kiek Arūnas buvo aikštė, stebėdavau kažkur, tai jis turėjo jaustą mano, taip sakant, akimis Vėl apie tai, ką aš nekėjau. Jo, gerai. Vėl apie tos nukrypimus. Ne, ta prasme, tiesiog taip sutampa, kad Arūnas vyresnis šiek tiek, tai visą laiką tą futbolo karjerą profesionalaus su mano žiūrėjimu. Sutapdavo, tai užaugo. Po to atėjo laikas, kad aš pradėjau sėkti per Facebooką, tu irgi nežinojai turbūt. O dabar vat išsilygina viskas. Išsilygina, tu sėki mane, aš tave. Paspauskit rankom gal taip. Ką, turbūt galim pradėti mūsų apžvalginę dalį, ar ne? OptiBet lygoj turėjome 13-ąjį turą, dar 5 mačai, tai turbūt galim iš eilės ir pradėti. Kauno Žalgiris namuose 0-3 pralaimėjo Marijampolės Sūduvai. Ar stebėjot, ar žiūrėjot? Ką matėt, jeigu žiūrėjot? Mačiau Hamuličiaus tą labai gražų įvartį ten. Pirmas, man atrodo, ir buvo įvartis, ne tų rungtynių. Kur ir dvainė apvedė ten, man atrodo. Ne? Ne apvedė, vidurį nusimėtė. Jo, smogis, taip. Tai aš žiūrėjau pirmą kėlinį šių rungtynių. Ir iš dalies labai, taip, kaip sakyti, vėl pasikartojus tą mintį, kur sakiau, kad Kauno Žalgiris praeitais metais su savo žaidimu per aukštai buvo, šiais metais su savo žaidimu per žemai stovė. Tai nu, kaip tokia kontrolė turi ir nu, kaip ir ta, gal ten momentų labai daug nebuvo, bet kad po pirmo kelnio būtų 0-3, tai futbolininkui labai iš dalies muša per psichologiją, atrodo, tu kaip ir darai tuos reikalavimus, ten
ryškus momenčių, tai ten tikrai buvo kaip per kėlinį, sakykime. Ir žaidė prieš, nu, sakykime, praeitų metų antros vietos laimėtojai ir ta komanda nepereina, retai pereina pusę aikštės ir išeina į Rubinę 0-3, tai galvoju, ar čia viskas teisinga turbūt. Jo, nes iš esmės tas pirmas kėlinys tai toks ir buvo, tikrai gera Kauno Žalgirio pradžia. Kaip Arūnas ir sako, didžiulė kamulio kontrolė, persvara ir iš esmės trys Sūduvos kontratakos, trys įvarčiai. Tai nežinau, kur galbūt tos bėdos, kodėl Sūduva išėjo į kontratakas, nes turbūt viskas kaip ir aišku buvo, kad Hamuličius bus tas žmogus, kuriam bus duodamas kamuolys, kurio ieškos Sūduva perėmus kamuolį ir kad Hamuličius bėgs, ką darė pernai Dainavoj, į liniją dieną ofisą. Ką daro šiemet. Ir tas pats pirmas įvartis, apie kurį tu kalbėjai, nu visiška klasika Hamuličiaus. Metasi kamuolį į centrą, smūgis į vartus. Aišku, čia buvo daug diskusijų prie to pirmo įvarčio, kodėl jis perdavimo nedavė, nes ten komandos draugas buvo žymiai geresniai pozicijai, bet kai viskas baigėsi įvarčiu, tu negali priekaištauti. Tai jau, aš, ta prasme, nevaidindamas didelio žinovo, esu ketvirtas pagal išmanimą šitą situaciją, bet pakomentuosiu ir nuo savęs. Jo, čia buvo visiškai Dainavos Hamuličius, man nemažai teko kažkaip žiūrėti praėjusį sezoną Dainavos. Tai toks nelogiškas šis principo veiksmas, nes ten Ausmendis kirtinėjo. Prie Hamuličiaus buvo žmogus, jisai pasirinko tokį Cristiano Ronaldo move, spirtas jo, ir pataikė. Trečias įvartis irgi buvo ten labai toks individualus iš aštraus kampos, ten, man atrodo, į vartininko kampą netgi įkalė. Tai iš dalies šitos rungtynės, o kažkaip žiūrėjau pirmą kėlinį ir paskui tuos highlightus, tai man priminė šiek tiek tas legendinės Sūduvos su Bergeno Branu, kur Radzinevičius ten tris kart pabėgo ir tris kart įmušė, iš esmės nebuvo daug tokių atakų, bet čia labiau turbūt atspindi ne tik Sūduvos ten pasikeitusi gal žaidimą, daugiau tą akcentą ant kontratakų, nes sezono pradžioje bandydavo daugiau valdytą kamulį, dabar atiduoda dažnai iniciatyvą ir Hamuličių išnaudoja būtent kaip Dainavoj, bet ir tai, kad Kauno Žalgirio gynyba, man atrodo, šį sezoną daro netleistinų klaidų. Tarkim, toks žaidėjas kaip Noslinas, kuris dabar patekęs į pagrindinę sudėtį. Nu, nežinau, ta prasme, ten nebuvo jo individualios klaidos, bet apskritai pati gynybos linija, ten pagriūna, išbėga du Sūduvos žaidėjai ir trys gynėjai nebesusitvarko. Tai, žinau, čia gal Arūnas gali daugiau pakomentuoti, bet man atrodo, kad tokios gynybos klaidos tu netleisino, ypač kai tokie žaidėjai, ta prasme, pakankamai patyrė, ten Girdvainis Vaitkūnas, nu, jie turėtų kažkaip žinot Hamuličių iš praeito sezono, dar neprasileis tokių smūgių, neprasileis tokių prasiveržimų. Jo, kalbant apie Nosliną, tai šiaip prie trečio įvarčio, tai tiesiog nelaimė dar tokia lygioj vietoj, ten jie bėgo viens prie kito dvikovoj ir Noslinas tiesiog traumą patyrė lygioj vietoj vėl bėgdamas, iškritoj buvo pakeistas. Tai kalbėjom prieš filmuojant čia apie tas Kauno Žalgirio traumas, tai kiek palauk suskaičiavom žaidėjų, kurie dar nebuvo traumuoti šį sezoną? Penkis kokius, gal šešis? Tai nedaug, tikrai nedaug. Tai dar šiandien ryte treniruoti vyko, tai dar neaišku. Dar sakai kažkas gal. Nes palauk, tai dabar gynėjų, Sūva iškrito, Martina iškrito, Girdvainis buvo trauma gavęs, Noslinas dabar out. Nu, klausimas, kiek out, Kloniūnas out jo. Bet kūnas sulūžęs, ar ranką žaidžia. Taip. Tai jo. Tai jeigu va, liečiant apie tuos va, kaip Lukai, tu ir užsiminė apie kontratakas, jo, kodėl galbūt iš dalies tu man. Nes iš esmės akivaizdžiai ir Moreira paskui po rungtynių pripažino, kad mes tą ir planavom, žaisti žemų gynybinių blokų ir ieškot galimybių kontratakose, nes žinojom, kad varžovai kontroliuos kamuolį ir už jų nugarų atsiras daug erdvės. Tai mano klausimas, va tau, Arūnai, tu vis tiek iš mūsų geriausiai tą žaidimą skaitai, kur buvo Kauno Žalgirio klaidos, kad taip Sūduvai tas kontratakas išbėgo? Tada atsakysiu paprastai, kad labai pritarsiu Pauliui, kad tas va, Hamuličius, kur praeitais metais Sūduvoje žaidė, va, jam būtent tas ir tiko, nors gal iš Sūduvos tu nesitiki visą laiką, kad jie žais taip žemai ir ten keturis, penkius kartus, nu, kaip čia, aikštės vidurį pereis per kėlinį, todėl tie įvarčiai dalis kažkiek yra sėkmės, bet kontratakose iš dalies nėra sėkmės, yra du dalykai kontratakose, tai visi dauguma atkreipia dėmesį tai, kas polėjas, kaip kabinasi, kaip atsidenginėja ir mes dabar gyrėme Hamuličių, bet aš manau, kad dar didesnė, sakykime, tame
kontratakų sėkmingų dėka yra Auzmendi. Rezultatyvus perdavimas. Tiesingai, nes kad į kontrataką išeiti, ne tik reikia, kad polėjas atsidengtų, bet reikia, kad gautų perdavimą. Ir dažnai būna netgi, jeigu pažiūrėsim, ir tuos tris įvarčius Kauno Žalgirio netgi ir buvo ta kiekybinis pranašumas savo aikštelės pusėje, bet dažniausiu atveju kartais gynėjas rizikuoja ir jeigu imti tų trijų įvarčių analizę, tai prie pirmo įvarčio nereikėjo išeiti Noslinui pasitikinėti, kur įmetė į kraštą, nes tada pasidarė, nebebuvo kiekybinio pranašumo, jis tai paliko zoną, pralošė perdavimą į kraštą ir jo nebėra, liko duginiai ant dviejų ir Dapkus būtų bėgęs saugoti, o nebūtų bėgęs su pasijungiančiu žaidėju ir būtų uždaręs tą smūgį, kuris centro vyko, aš sakyčiau taip. Antrome momente pozicija Girdvainis parado, kur Azamendi apsisukė ir išleido į kraštą, o trečiame, Noslinas gavo traumą, bet galima sakyti, kad jis irgi buvo besivienčio vaidmenyje, sakykim, skaitė, bet lygiai toks pat geras perdavimas ir kur trečią įvartį pelnė Trečią įvartį pelnė, teisingai. Ir dar išskirčiau, susimaišiu truputį tarp kiekvienų įvarčių. Antras įvartis, kur įmušė Slaviskas, jo. Tai šiame ture man patiko vienas dalykas. Tai jūs matėt, kai kamuolį su dva perėmė, Slaviskas buvo ant 16 savo linijos ir išėjo kontrataką kaip polėjas. Tas pats buvo paskui pakomentuosi Šiaulių Hegelmo ir rungtynėse, kur Rimvydas Sadauskas lygiai taip pat pasijungė. Ir dabar aš tada, kai vatuos žiūrėjau ir atsiminiau, kaip buvo euro, dabar aš galvoju Angliją ar pusinalis, ar kas, kur teko analizuoti. Ir Anglijos kontratakų išėjo Harry Kane'as, Walker'is, iš kitos, Lucas Shaw ir dar vienas matro centro gynėjas ar atraminis, kur išėjo polėje su 3-4 gynėjais. Tai, ir dabar žiūriu, kad Lietuvoje tas anksčiau ten nebūdavo tikrai to dabar. Dedu pliusą, kad gynėjai kartais polėjus aplinkė. Tai parodo ir iš dalies tą fizinį galingumą. Ir toks kaip ir futbolo to elito sėkimas yra tai, ką daro, sakykime, Europos čempionate Anglijos geriausi gynėjai, kur su polėjais bėga kontrataką. Šiame turė bėgo Sadauskas ir Slavickas. Tarp kitko, Vaido Slavicko pirmas įvartis per 3 sezonus nuo 2019 metų. Tai labai gerai. Tokį įmečiau. Tai rungtynės gal pirmos. Vaido traumų istorija, žinot. Nu, su visą pagerbą Vaidai. Ja. Sveikatos. Šiaip dar vieną tokį klausimą turiu iškelt. Su kolega iš 15 minučių Mantu Krasnicku šiek tiek kalbėjom, buvom užsiminę. Dėl fair play tame epizode, ar ne, kur trečias įvartis. Tiesiog klausimas, ar turėjo Hamuličius pagalvot apie sustojimą ar ne? Aš manau, kad ne. Turbūt staigiai viskas nutiko. Turbūt nei vienas žaidėjas nestotų tokioje situacijoje. Ne, tai aišku. Ta prasme, Hamuličius turbūt nesuprato, kas tai yra. Aš tą patį man tai sakiau. Traukė koją, tai ta prasme, aš nežinau, kiek čia yra etika stot ar ne, bet tiesiog viskas labai greitai įvyko. Jeigu tai būtų dar įžeidžiamas kamuolys konstruojama, tai aš tai sakyčiau taip, fair play, bet dabar Hamuličius mato, kad jo žaidėjas dėl kažkokių priežasčių nukrito. Jis tikrai neprivalo, ta prasme, sustot. Jo, aš irgi, man tai lygiai tą patį sakiau, kad net nesureaguotų. O tai Kresnis sako, kad turėjo sustot? Tiesiog užmetė tokią mintį, kad gal galėjo, gal negalėjo. Tai man irgi atrodo, kad net nematė galbūt, kas ten jam už nugaros yra, ar grūna, ar negrūna. Tai. Jo, nes jis apibėgo, tai prasme, tai nebuvo kažkai vienoje linijoje, tai nebuvo, kad būdos aikštelė žaidėjas nukrito, tu už jos ribų. Tai, ta prasme, čia jau būtų super fair play, jeigu dar Hamuličius prieš muždamas apsidairytų, ar nėra traumuotų žaidėjų, ir tada jau ridena į vartininko kampą. Jo, paskui ir tas pats Saidas Hamuličius patyrė traumą, irgi panašu, kad galinis raumuo. Tai toliau tų traumų šiaip visoji lygoje labai labai daug. Kulė Suduvoj nežaidė. Nes irgi traumuotas. Bet va, irgi Arūnas, kas sakė dėl Čiabi, tai irgi va, turbūt dar vienas rungtynės, kai matom, koks svarbus Suduvai Čiabi Auzmendi. Ne, tai čia... Ir kai nebuvo jo, ir kai dabar jis jau yra, tai va, visai kitoks vaizdas. Tai jau 5 rezultatyvus perdavimai. Visiškas lyderis, kuris nežaidė didžiąją sezono dalį. 5 rezultatyvus perdavimai per 6 rungtynės. Tai čia... Tai dabar jis, jeigu mes po pirmo rato analizavom instato duomenys, tai dabar pagal tuos raktinius perdavimus jis jau pirmoje vietoje yra.
Tai, jis tai ir bus toliau turbūt. Jo, jis dabar ir tuos visus jau pakilo ir veržiasi tuo, kur, nu, kur kūrė žaidimą, nuo kurių komanda yra priklausoma. Nu, bet galima... šiaip kažkiek net stebino, nes pernai Sūduvos nu, tikrai nevaidino tokio didelio vaidmens. Čia gal Sūduvos ir problema šio sezono atsiskleidžia, ta prasme, iš reikalo atsiranda Ausmendis, nes šiaip žiūrinti tuos mano akim, taip sekant, tos klubus Žalgirį, nu, maždaug tuos, kurie pretenduoja į top 3, tai tiek Žalgiryje, tiek ten Panevėžyje, jau ką kalbėti, ten yra bent pora tokių vidurio saugų stiprių, kurie nu, konstruoja tą žaidimą, atlieka tą prieš paskutinį perdavimą, sakykim taip. Tai jų tikrai yra nemažai, o Sūduvoje praktiškai ir nebuvo. Kai Ausmendžio nebuvo, būtent ir trūko to jų tos jungties, nes esu matęs rungtynių, kur tas pats kūlė ten laksto vienišas, ta prasme. Kamuolys atskrenda jam iš gynėjų linijų nebent. Ja, ja. Tai va, o tokie turėjo būti turbūt pagal planą ir Pavlovskis ir šitas Mačarašvilis. Jo, Mačarašvilis nežaidė dėl kortelių, Pavlovskis šiaip blankokas. Šiaip neranda vietos aikštė, atrodo, ta prasme, sunku įsijungti tarp gynėjų ir polėjų, tai Ausmendis tą atlieka. Tai va, kaip ir minėjau, kad tu kiek nori gali atsindiginėti, būti greitas, bet jei tau perdavimas bus 7 metrų į šoną, ten gynėjas vienas augo, vienas prie jo ir perskaitys, o dabar kaip tu gauni perdavimą į kojas, kaip sakiau, duok man perdavimą, bėg atsidengti, gausi kojas, tai tas dabar ir vyksta. Žino, kad gaus tą perdavimą į kojas greičiausiai ir užsikabinus jau tada lieki vienas prieš vieną arba jeigu dar ir saugotojas, sakykim, tai du prieš vieną, tai nu, kaip ir tu bandai tada, nes tu žinai, kad už nugaros daugumą futbolininkų. Plius išnaudojant Hamuličių, čia kalbant apie praėjusį metų dainavą, tai reikia prisiminti, kad Hamuličius ten turėjo Golubicką, Lukšą ir panašius žmonės, kurie galėjo paduoti tą kamuolį kažkaip jam. Tai va to dabar jam trūko, matos, atsirado žmogus ir Hamuličius pradėjo mušti tokius, kokius jis mušdavo. Turnyro lentelės prasme irgi labai svarbi Sūduvos pergalė išlaikyta penktą poziciją su trim taškais, kitai būtų Žalgiris aplenkęs. Kauno Žalgiris. Jo, ir dar dabar turbūt pabaigiant apie Hamuličių ir Ausmendį, tai jeigu praėjusi mėnesį, tai yra balandį, turbūt taip sunkokai išskirt kažkokius žaidėjus, kurie na, galėtų tapti geriausių mėnesio žaidėjų ir ten rinkimuose tos pavardės, kur nu, ar vienas ar kitas ir labai net negalėtum išskirt, tai tiek Ausmendi, tiek Hamuličius turbūt jau dabar į pusėjus mėnesiui labai stipriai pretenduoja taptais geriausiais gegužės mėnesio žaidėjais. Tai Hamuličius ir 4 įvarčiai jau dabar. Ir lygos kol kas sezone lyderiai jau buvo. Vienas pagal įvarčius, kitas pagal asistas. Jo, tai turbūt, nežinau, buvau šitą pasirašęs pabaigoje, bet turbūt, kad jau apie Kauno Žalgirį pakalbėjom, tai galima užsiminti dabar labai trumpai. Praėjusioj tinklalaidėj kalbėjom apie šansus Kauno Žalgiriui UEFA Europos konferencijų lygoj būti skirstytais. Tai tie šansai pasitvirtino ir jau dabar yra aišku, kad pirmame etape Kauno Žalgiris bus tarp skirstytų komandų. Prašau. Puikios naujienos. Kas vėlgi nebūtinai gali išeiti naudą. Nu jo, čia Panevėžio variantas praėjusiu metu, aš prisimenu, ta prasme, kai gauni varžovą tokį, kuris nu tikrai... Ne, bet Panevėžys buvo neskirstytas, tie tiesiog nuo antro etapo pradėjo. Jo, ok. Jo. Tai tiek toliau Banga Jonava, tas ilgai lauktas, nežinau, pagaliau, gal lauktas Jonavos taškas pirmasis. Sveikinam. Ką manot? Ja, nu, kažkada tas turėjo būti pirmas taškas, nu, turbūt nesitikėjom, kad su nuliu baigs. Tai dar kalbėjomgi praeitą savaitę, kad nu, prieš Bangą tikrai galima bandyti tą tašką. Tai iš kur pasteisino nu, trenerio pareigose Martynas Matusas dvi rungtynės, dvi pergalės labai... taurėje. Ir tai gal kol kas dar nevežam to trenerio ir dar paliekam kažkurio mūsų. Šiaip labai buvo smagu klausyti po to po rungtynių Matuso komentarą. Kai treneris kalba, kai žaidėjas kalba, nes tai pagalvojau, galėtų dažniau pakalbinti gal, nebūtinai visą laik trenerius, pavyzdžiui, po rungtynių vat, ir žaidėjo komentarą paimti, nes palauk, galvoju, kaip ten paklausė Matuso, sako, Dainius, man atrodo, kalbino, sako, o kaip ta, gal galvojate apie trenerio karjerą, čia žinai, sako, ne, negalvoju, sako, nu bet kaip sakant, yra kaip yra. Taip, bet aš man... Ne, šiaip Martynas Matuzas vaikus treniruoja kaip vartininkų treneris. Tai ką reiškia, yra kaip yra. Nu, yra kaip yra, tiesiog. Nu. Taip, bet man patiko, kad aš ir pasižymėjau, gal sakyčiau, kaip klausė kaip trenerį, nu jis įsivaizdavo, kad jis eina kaip treneris, todėl aš manau, kad jeigu jis būtų ėjęs kaip futbolininkas ar vartininkas, jis būtų mažiau žodžių naudojęs ir paprašiau atsakinėjasi klausimus, bet kadangi reikėjo įsijausti trenerio vaidmenį, tai aš manau, Martynas su interviu puikiai susitvarkė. Taip, taip.
Nu ir šiaip, vat, paminėjai irgi tą pergalę turėjai, man atrodo, labai prisidėjo ir šiaip prie to viso emocinio komandos fono, kad įveikta mažiaikio atmosfera ir žaidėjai patiki, kad gali žaisti ir kad gali rezultatą pasiekti kažkokį. Aš taip pakomentuočiau taip, kad mes čia padedam Ukrainai, o Ukraina padeda Jonavai, nes šiaip labai, labai grubiai tai skamba, bet nu, tapasia, karas Ukrainoje šiek tiek prisidėjo prie to, kad Jonava mažiau beviltiškai atrodė, nes atsirado tie trys ukrainiečiai. Vienas iš jų įvartį ir pelnė. Jo, ir ten jų dviejų ataka, man atrodo, buvo ten Vasinas perdavė Chmelniukas. Chmelniukas, jo. Tai va, tai šitie ukrainiečiai kažkiek dar, nu, ta prasme, iš Jonavos to žaidimo dar padaro kažkokį kokybiškesnį produktą, bet šiaip, nu nežinau, aš labai bijojau, kad klaustų apie Jonavą, nes, nu, ta prasme, šiaip fainas miestas, viskas gerai ir futbolo komanda bent jau anksčiau būdavo gera, bet tai, kas vyksta šitam sezone, tai nu, reikia pripažinti, yra nesusipratimas. Ta prasme, man nuo širdžiai, čia tokios rungtynėse man gaila Gargždų Bangos, tiesiog sakant, man netiek džiugu už Jonavą. Aš suprantu, kad Jonavai čia kažkoks stimulas nuo kažko atsispirt, gal jie ten palipės truputį, bet Gargždų Banga šiaip tiesiog paleido tris taškus ir čia net nėra ką kalbėjom. Ir mes ką kalbėjom, kad tai komandai, kuri pirma praras taškus prieš Jonavą, nu, bus žiauriai. Skaudu. Abidna. Nu, kažkas tai turėjo būti. Dar mes vieną labai svarbaus dalyko nepaminėjom. Apie briedį lakščiusi prie stadioną. Teisingai. Reiktų kalbėti. Matėjai tą nuotrauką? Ne, aš mažiausiai iš tas rutinės kreipiau dėmesio. Nežinau kodėl, šiaip toks derbis. Neatsimenu, kuris tik įkėlė šitas blogas nuotrauką. Futbolas LT, man atrodo. Jo. Ne, bet esmė, kad ten įkeltas storis buvo bangos jo. Instagrame kažkur, nu, ten gatvėj. Bet teko kalbėti su buvusiai stadione ir sakė, ir prie stadiono kažkur tas dėdis malėsi, tai tokia irgi. O, aš dar nusiskrančiuotinau, man atrodo, kaip ten buvo parašyta. Briedis futbolio. Tuoj treniruos Jonavą. Dar iškelsiu klausimą. Kaip jis... Briedis atvyko prie stadiono. Nu jau čia, kad rungtynės bus geros. Jonavos lygiasias, ne, miško gyvūnai, taip sakė, miško broliai mūsų mažėjai. Gal tai bus naujas futbolo orakulas mūsų. Sakau, vietoje aštunkojo. Naujas Jonavos treneris turbūt pakeis matus. Šiaip tarp kitko, Arūnai, sakei, kad tikiesi, kad galbūt net važiuos naujas treneris, bet kiek teko girdėt, jau šią savaitę... Ten jis ir buvo. Ne, jau šią savaitę turėtų Jonavas irgi specialistas iš Ukrainos. Strategas. Labai patyręs, 75 metų. Oho. Lobanovskijų dar rankas spaudęs. Su Duvos treneris turės ką apie jį pasakyti turbūt. Pabaigiant, kaip galvojat, kaip atrodė diskusija prieš rungtynes? Martynas Matusas, ar ne, vartininkas... renkasi startinę sudėtį ir sprendžia, ar leis Lukas, save, ar Kostika. Aš tai manau, kad sakė, nu kas šiandien norit, pažaisti. Gerai, važiuojam toliau. per daug Malkonių nuvažiuojam šiaip, bet verti. Ne, kažkam reikėjo vadovauti galbūt nuo suolo, dėl to ir pasirinko. Nu jo, logiška. Važiuojam toliau, Panevėžys Džiugas, tai čia tikiuosi, kad Paulius jau tikrai bus matęs. Mačiau, bet sakau, negyvai, bet per ekraną mačiau, jo, stebėjau visas rungtynes. Pauliu, visas šio fanatas, aš, kaip sakau, ne, nu, mes tada rinkom penkius geriausius, kažkaip tavęs neįtraukimą, ne? Aš... Atsimeni, kai buvo penki. Jo, bet čia įžymius rinko, tam ką Lukas norėjo tau priminti. Taip kukliai, jo, neįtraukim, nes įžymius rinko. Bet būtum tarp to penkių Paulių, man atrodo. To penkių Paulių gal, bet šiaip, jo, aš tiesiog prisipažinsiu, kad dvi rungtynės pažiūrėjau todėl, kad... Pasidarė namų darbus. Žinau, kad ateisiu, jo, bet šiaip žiūriu, tai bet kokiu atveju pažiūriu, bent jau apžvalgas. Tai gerai, Panevėžys Džiugas, ne, man imtis... Tu vienintelis matėjai. Gerai, gerai, tvarkoj, tai vėl ta pati Panevėžio problema, kur šiaip atrodė, kad buvo jau ir pralaužę, ta prasme, bet realizacija ir tas gebėjimas išnaudot progas, kiek susikūrė. Plus kitas dalykas, pasijautė, kad pradeda žaisti dviem greičiais komandą. Nu, ta prasme, Urbanas, akivaizdžiai, pirmą kelinį maždaug palakstė, antrą kelinį jungė, Panevėžys žymiai aukštesnė pavarą, bet vos neprisižydė to pačiu metu. Man vis dar manęs neįtikina Miliavas, ta prasme, porą įvarčių gal įmušė, bet šiaip Olime žaidėjas, kuris, nu, nežinau, atrodo absoliučiai pasimetęs, iki jo kamuolys nenueina ir dabar, vat, kai jie progresuoja, Smitas su Miliavu, tai akivaizdu, kad Smitas vis labiau įsijaučia, jis ten turėjo tokių
oho momentų, ten komentavo Naglis Miknevičius, man atrodo, tai sakė, kad šitą net reikia iškirpti apsisukimą ten jo vietoj, nes čia highlightas didelis. Tai buvo ten ir tuščius vartus nepataikė Smitas. Jo, ta prasme, nu, ta prasme, Smitas bent jau juda, krūta aikštelį. Mes, Komilevas, mašinoj paskui juda, mačiau panevežį story dalinos Instagrame. Okay. Su Čukovičiu, abu balkaniška muzika, mašinoj po pergalės pasileidė judą. Tai nedaug dievė, jie dar šitą Gagičius su Radičevičiu pergalės. Nes aš buvau vienoje parabangėje alkoholio parduotuvėje sutikęs serbus išsiprikinėjančius, tai taip galvoju, taip aš jeigu jie susijungs į tokį balkaną orą. Čia Panevėžyje? Tarp kitko. Tas o kur turbūt... alkoholio parduotuvė prabangi Panevėžyje? Po viešbučiu, aš nenoriu. Aš supratau. Bet tarp kitko, tas ryšys tarp Lietkabelio ir Panevežio. Jo. Ta prasme, aš nematau, kodėl tai negalėtų užsimegsti ir dar nėra užsimezgę, nes pavyzdžiui, šiose rungtynėse beveik visa Lietkabelio komanda žiūrėjo tas rungtynės. Labai dažnai ateina Gabas, jo. Dažnai ateina į rungtynės. Tai buvo čia dabar ir serbai, ir treneris, ir Maldūnas, ir Lipkevičius. Tai aš, ta prasme... kai buvau Panevėžy, tai buvo ir Vipė Čianakas su asistentas. Taip, taip, taip. Tai šiandien įrašinėjom tinklalaidą gegužės 16 dieną, tai šiandien, kiek žinau, Panevėžio futbolininkai irgi beveik visa komanda irgi lankysis LKL. Lažybos, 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 opti bet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aišku, yra labai ir graži jungiamoji grandis yra. Tarp šių komandų. Jonė Janėnai. Taip. Okay, aš nežinau, kad neįlika. Okay. Tai, žodžiu, tai kalbant apie rungtynės, tai čia, ta prasme, neįspolė nieko vienas nulis, tas įvartis išstenėtas, tai paskutiniam, ta prasme, ten šturmas prasidėjo, galikus dar 20 minučių džiugas neišeidavo į priekį. Kaip ten po rungtynių berods Marius Šluta sakė, kad reikia ne tik bėgti, reikia ne tik bėgti polimą, bet ir dar kažką ten nuveikta. Ne? Tai džiugas... Pirmą kėlinį dar atrodė padorė, antrą kėlinį visiškai buvo spausti. Tai ta prasme, Panevėžiui, ta prasme, nu, pliusas, bet bendrai žaidimas. Nežinau, buvo net tokių momentų pabaigoj, kai tarpusavį ir pyktis jau pradėjo. Ten Vandersonas ir Velto atrodo du brazilai, bet irgi ten tarpusavį nesutarė, kas kamulį turi turėti. Tai yra tų momentų, kur Panevėžys patekęs į tokią vat, sudėtingą situaciją, kai reikia mušti, jie šiek tiek pasimeta, prasideda biškai panikos. Atrodo, kad jiem, pavyzdžiui, rungtynės su riteriais Panevėžy, kurie ten sukalė riterius 0-3, tai buvo žymiai lengvesnės vien todėl, kad nu, jie maždaug planas įgyvendintas. Kai planas nebeina, tada prasideda. Net ir Urbanas buvo, turbūt šį sezoną daugiausiai girdėjosi, nors net reikštės nebuvau, bet jis ten daug riekavo. Tai žodžiu, buvo tokio, nu tokio, nežinau, buvo šiek tiek panikos ir įtampos. Gal tai susiję ir su tuo, kad, nu, Panevėžys supranta, kad jie pirmi, bet per vieną tašką ir Žalgiris kvėpuoja nugarą. Tai šitas turbūt veikia. Tai va čia toks įdomus išbandymas, ar Panevėžys pajėgus per šitą likusį turo dalį ir dabar rungtynės Sūduva atlaikyti tą spaudimą. Nes kol kas panašu, kad, nu, sunkokai atsilaiko tas spaudimas ir sunkokai realizuotas progas, nepaisant to, kad keičia Urbanas daug dalykų, bando keisti ten Stanulevičius irgi išėjęs, šaudo savo tuos tolimus, bet kažkaip nu, polime minties galutiniai stadijoje nedaugėja. Ir tas daug, man atrodo, kad dėl to kaltas Miliavas. Mane gali kryžiuoti, jis įmušė dryvečius, bet aš matau, kaip nu, daugelį atvejus priima neteisingus sprendimus. Sustum Miliavą atgal į Telšius. To pačiu autobusu galėjo važiuoti. Aš tiesą sakant, turėjau tokią mažą viltį tipo prieš sezono pradžią, aš galvojau, Hamulčio ir Miliavą pasimtų Panevėžys. Ir kai Panevėžys sakė, tai buvo tas Facebook'e postas, kur pasiėmė žaidėją. Jo, ir aš galvojau, kad tik Hamulčius. Ir žinai, gauni kalėdo mėgstinį, Miliavą. Nu nieko. Man patiko tavo, nors ir įsimušė du įvarčius per 13 rungtynių, jo, bet... Mes sprendom, kad daugiau turėtų, čia gynėjas turėtų daugiau išsimušti, o Nepolėjas. Ne, nu apskritai, ta prasme, man atrodo, kad Linas turėjo daugiau progų ir net įmušė vieną ar du jau. Ta prasme, tai tiesiog, man atrodo, kad kai turi tokius žaidėjus, Sūduva dabar turi tik Ausmendi praktiškai vidury. Nu, aš čia nieko nenurašant, bet Pavlovskis, ta prasme, ir Romansas. Jo, ir nieko gero nesukuria. Kai tu turi Vandersoną dabar, Elvelto, Sarpongą, tas pats Stanulevičius tikrai neblogus perdavimus, jo, Aliosius Veliulis ten pasijungė. Veliulis paskui dar kraštu, ir tu vis tiek, nu visiškai tavęs nesimato aikštėje, atrodo, kad tu, nežinau, dingęs būdamas pagrindinių polėjų, kuriam duoda tiek žaist. Nu aš nežinau, sakau, man atrodo, kad Miliavas kol kas neišpildo to, ko iš jo tikėtas. Ir čia pagrindinė Panevėžio problema yra, kaip Sūduvai trūko vidurio, tai Panevėžiui trūksta priekio, nes Ariagneris yra toks keistas žaidėjas, ta prasme, jis kaip ir visur yra, bet nu jis toks polėjas, kur
nu, nėra akcentuotas polės, sakykime. Pradžioje tas... silpna labai buvo reagnė. Dabar tai... pabiški, bet šiaip pradžia tai... Aš per daug įsivažiavau dabar, ta prasme. Labai gerai, nes, nu, labai... Tai Smitas ir įmušė ten įvartį 90 minutį ir smagu dėl to, kad ten tą įvartį pelnė Panevėžys pabaigoj, nes aš taip irgi žiūrėjau tų rungtynių įrašą ir žinau, kad rezultatas 1-0 ir vis laukiu, nu kada aš jau tas įvartis ir vis prasuku pabiški ten tą YouTube'o po pusę minutės, nu dar ne, ir ten jau nuo 70 minutės jau suki ir žiūri, kad čia vis dar 0-0. Ir vieną aikštės pusę rodo. Jo, ir galvoju, tai gal aš blogai tą rezultatą paskaičiu, gal kažką, o šiaip tai smagu ir dėl to, kad Tautvydo Eliošius buvo 100-osios rungtynės Panevėžio marškinėliais. Mm. Ir smagu dėl to, kad į aukštaitijos stadioną futbolas sugrįžo. Jo. Iš tos mokyklos jo. Aikštės. Čia beje irgi faktorius, man atrodo, kad ir kaip tai būtų banalu kalbėti, bet nu, tas perėjimas nuo dirbtinės dangos ant žalies jis šiek tiek ir paveikė. Nes tokie žaidėjai kaip ten Elevelto, Vandersonas, nu jie labai džiugu... priklausomi turbūt nuo to, kaip kamuolys rieda, kaip jis šoka, kaip jie gali bėgti. Jo, džiugu irgi buvo pirmos natūralios, bet čia turbūt išsilygino šiek tiek tas jėgų balansas. Apskritai gerai, kad grįžta į tuos, nes nu, gražesnis yra vaizdas, Šiauliai, Panevėžys, negu ten tie stadionai mokyklų ir kaip žiūri, matai, kad nu, čia futbolo stadionas, o ne mokyklos. Kaip sakė Mindaugas Čiapas, tada... Panašu į futbolą. Jau panašu. Net aikštė atrodo didesnė, prisipažinsiu, kai yra ta erdvė, tai žinai, iš karto visi. Tai ir turbūt ir yra didesnės aikštės. Aukštaitijos stadione aš nebejoju, kad aikštė didesnė negu tam ateities stadione. Tikrai 3-5 metrai taip, taip. Visas pusės skiriasi nuo tų mokyklų stadionų. Negi gaila. Pabarstam to žalis. Dar ką esu pasižymėjęs, tai kad Džiugas nusprendė vartininką keist. Marius Paukštė vietoj Šarkausko. Turbūt patiko Marius Šlutai Paukštės pasirodymas taurės rungtynėse. Ir dar vienas dalykas, ką pasižymėjau, tai yra Panevėžio pranešėjas stadione. Įvartį pelnė 11 numeris Džordžė Eduardo. Kodėl ne? Tai manau, pranešėjas žvilgtelėjo ne į tą protokolo pusę tiesiog. Paprasčiausiai. Šiaip apskritai, aš turiu vieną, va šitą, turiu pasakyti šitą, dabar turiu viešumą, turiu auditoriją, turiu pasakyti šitą. Labai blogai yra Panevėžys su pranešėjo darbu, ta prasme, nieko asmeniško prieš tą žmogų, bet, nu, tiesiog... Bet čia, kaip supratau, buvo... Čia, kaip supratau, buvo kitas, negu kuris būna įprastai. Bet būna blogai vis tiek, žinok, nes aš tiesiog, kai būdavo mokyklos stadione, aš ten stovėdavau prie jų ir įmušą įvartį Panevėžys ir jie tarpusavį dairės, kuris numeris. Ir kai sužino, kuris numeris, jie dar turi pažiūrėti. Per popierius Panevėžio, ne Riteriu. Ta prasme, nu, tai tiesiog reikėtų daugiau profesionalumo šitam dalykė, nes nu, kad, pagarba. Pažintų tiesiog futbolis. Nu, pagarba komandai žiūrėjom, nes aš prisimenu, kaip Panevėžį būdavo senais laikais ekrano, ten pranešėjas buvęs žurnalistas kažkoks, man atrodo. Nu, tai jisai, jo, gali būti. Tiesiog, nu, tai išmoksti futbolininkų pavardes. Taip, tai, ta prasme, tu turi realiai, jeigu dirbi tokį darbą, nu, tai tu turi elementariai žinot savo komandos žaidėjus. Savo bent jau, būtent. Nes čia... Ta prasme, tai irgi turbūt ta pati situacija. Nežino, kas įmušė, pasakė, kad 11 numeris. Nu, tai kuris čia tas 11? Pasivertė praėjusiu metu statistikos sąsiuvinį, žinai, ir Jorge Elias turbūt. Na, irgi realu. Ir bet... Pauliau dar apie pranešėjus, jeigu ką, man čia anksčiau aš buvau truputį susigalvojęs, bet dabar vaitėma labai gerai išlaikiau tą informaciją. O kaip tau Vilniaus Žalgirio pranešėjas? Aš esu buvęs, man atrodo, kažkas negerai buvo. Šiais metais nieko normaliai, ta prasme, aš tiesiog neužkliuvo, aš sakau, aš buvau Panevėžio rungtynės ir man labai užkliuvo tas, kad žmogus nepažįsta savo komandos žaidėjų ir neteisingai pavardės tarė ir panašiai savo komandas, aš suprantu, žinai, kitų komandą, whatever, vadinktų Čoko, Hoko ar panašiai, bet savo, žinai, reikėtų išmokti. Dar du dalykus esu pasižymėjęs apie Telšių Džiugą, tai vienas dalykas yra, kad nežinau, kiek tai realu, bet galimai sulauks papildymo. Konstantinas Šulcas rungtyniavęs jau komandoje, kiek anksčiau yra grįžęs į Telšius. Taip pernai žaidė. Taip, ir ne tik pernai, bet dar anksčiau. Taip, ir pirmoji lygoje, man atrodo, dar jo, buvo. Jo, jo. Tai grįžęs į Telšius, treniruojasi su Džiugu, tai vat klausimas liks nežiais. Pernai buvo svarbu žaidėjas komandai. Ir kitas dalykas, tai Davidas Arlauskis, kalbėjom apie jį praėjusioj tinklalaidėj. Tai norėčiau pagarsinti ir šitą, kaip Davidas Arlauskis dabar viešoja ir dviej važiuoja ant Džiugo ir ant Mariaus Šlutos konkrečiai. Tai čia... Ta prasme, Džiugas trina tuos komentarus,
socialiniuose tikluose. O tu neturi screenshotų, ne? Neturiu, bet ten šiaip... Nes aš šiaip, kažkaip nemačiau dar. Ten šiaip, wow. Tai čia tokia buvusios merginos situacija, jo, ne, kur neteina ir aš ne, tau koks tu blogas esi. Jo, ten buvo, bet... kad... Nu, pirmas toksai jau... Pacito gal ką nors tiesiog. Nu, tai ten buvo tokia viena žinutė, kiek mačiau, nu, buvo jau ir daugiau, tai vieno žinutė buvo... Kas gali suskaičiuoti, kiek džiugia žaidžia telšiškių ar telšiečių, nežinau kaip čia tiksliau. Ir tada reikia, kad treneris prisimtų atsakomybę, nes nėra nei tvarkos, nieko. Nu, žodžiu, važiuoja ten prieliai po kiekvienų džiugo pranešimų, bet kaip ir sakiau, trina komentarus, dabar nenustepčiau, kad gal ir užblokuotas jau. Nu, bet čia irgi, ką kalbėjom praeitą savaitę apie tą, kodėl galėjo išeiti iš komandos ir Arūnas, man atrodo, sakė, kad kažkas ne, gali būti... Ne, aš nežinojau. Ne, ne, bet mes spėliojom tiesiog, kas gali būti ir kalbėjom, kad gal yra kažkas su mikroklimatu. Tai čia šitie tokie vieši komentarai galbūt kažkiek sufleruoja irgi tą. Ne, šiaip čia vienas dalykas, ką galiu pasakyti, nėra profesionalų tiesiog. Ta prasme... Vis tiek reikia gerbti savo buvusį klubą ir nu, kažkokį išlaikytą skirtumą. Tu gali privačiai kažką savo galvoti ar ten pasirašyti kažką, bet rašinėti komentarus. Čia tokios gerai, užgautos o kaip, ambicijos. O kaip tu vertini, kad trina tos komentarus, džiugas? Nu, tai taip pat blogai. Ta prasme, ir vieni ir kiti lygas neprofesionaliai. Vienas ta prasme, savo buvusį darbovį tai rašinėja ten komentarus, kaip viskas dabar blogai, kaip Nes gerai. Aš supras būtų, jo, supras, kaip gerai būtų. Jo, aš palikčiau. Bet, nu, o kiti trina, nu, čia toks lietuviškas komunikacinis nesugebėjimas. Vieni nesugeba priimti kažkieno nemotyvuotas kritikos, o kiti tiesiog, nu, o kitas tiesiog komentuoja, kas jam emociškai svarbu po savo buvusios darbovietės paustys, kas nu, jam neprideda pliusų turbūt. Bet čia jau, ta prasme, kiekvienas žmogaus pasirinkimas. Toliau, Šiauliai prieš Kauno rajono Hegelman, savaitės rungtynės, sekmadienį per televiziją 0-0, bet turbūt iš to, ką mačiau šitam ture, tai... įdomiausios ir labiausiai įtraukiančios rungtynės buvo. Nepaisant to, kad be įvarčių, bet tikrai progų ir į vieną, ir į kitą pusę. Ir treneriai po rungtynių tą patį kalbėjo, kad ir žaidėjai, ir gyvuose interviu, kurie ėjo į televizijos transliaciją, kad Justas Petravičius, sakė, nu, žiūrovom, turėtų patikt. Vilius Armanavičius irgi paskui pritarė. Tai ką matėt? Daug labai įdomių smūgių ir pavojingų situacijų, turbūt tas pats Petravičiaus ten smūgis neatsimenu. O Davidaičio perdavimo. Jo, žaro. Ten, nu, tai ten atrodė, kad o, jau čia bus įvartis. Ne, dar ne. Ir taip ir neįkrito. Nors turė... Partininkai aukštumoje buvo apie paukščio, tai aš tai nenustepčiau, kad gautų ar būtų sąraše rinktinės. Ne, aš irgi manau, kad... Tikrai daug partininkų Lietuvoje jų yra, bet paukštė... šiais metais, ką ir ten ir pasaugojimai buvo, tai yra ir žaidimas, nu, pasaugojimas tai yra žaidimo skaitimas, kai tu nestovi ant 3 metrų ir vieną kartą išbėgo, sakykim, tai visose, man patikė, ir kaip fiksuoja kam, nu, ta prasme, užtikrintas vartininko žaidimas šiais metais šipo Šiaulius, tai tikrai aš apie tai šiandien pagalvau, kad gali ir būti išviestas. Aišku, mes esam kalbėję apie tai, kad kažkokio labai didelio skirtumo, kas bus iškviestas į rinktinę ir bus tuo trečiu vartininku, kaip ir nėra, bet tiesiog pačiam žaidėjui, ta prasme, toks būtų įvertinimas, kad tu esi matomas, tave treneriai mato, vertina, tai aš irgi siūlyčiau Valdui Ivanauskui pakviesti. Bet to pačiu ir klubui būtų naudos iš to, ar nebūtų, jeigu pakviestų? Tik atrankose Europos čempionatą. Čia kur, atrankai į pasaulį? O kas dabar? Čia tautų lyga. A, čia tu? Čia tu, ja, tu lygi. Irgi būtų. UEFA. Jo. Irgi. Taip, yra klubai irgi. Tai čia klubai. Ir tarp kitko, nu, Valdas Ivanauskas gyvai stebėjo tas rungtynes. Šeštadienį žiūrėjo Kauno Žalgirį su Sūduva, o sekmadienį važiavo į... Turi uoslę senas vilkas, kurios įdomės. Kur nulis įdomiausias rungtynės turi. Ja, dar buvo tas epizodas, kur siunčiau, nelabai spartau, kas ten buvo, Deoibo, kur... Kažkaip ten jis nukrito, ant Olaose Bikano žiūrėkė. Aš pažiūrėjau, Benediktai. Įsibėgėjo, nubėgo. Jo. Aš pažiūrėjau tą momentą, esmė buvo tenais, nežinau, dar prieš tai, kiek galbūt ten buvo tų tokių, bet tas tame momente jisai galėjo vidurį aikštelėje stabdyti pražangą.
iš vidurio atidavusi futbolininką, jisai okay. gražiai taip atsitraukė, perdavimas į kraštą ir tada tas momentas atsitiko. Tai dėl to aš abejočiau, galbūt ten būtų geltona kortelė, nes tokia kaip buvo įstiržai tas futbolininkas skirto nei priekį ir jis turėjo galimybę sustabdyti priešininko aikštelį ir ten tikrai nebūtų išsirituliuoję tokį momentą. Nes ten standartas paskui gavosi, man atrodo, ne? Kampinis, man atrodo. Kampinis. Mhm. Apskritai, aš žiūrėdamas tas rungtynes buvau taip pasižymėjęs, kad Olavas Sebikanas ne vienam epizode degino Hegelmanus, o Deoibo tuos epizodus gesino ir saugojo. Paskui tas pats Deoibo irgi iš to savo tokio užtikrintumo ir pasitikėjimo savo jėgomis kelis kartus vos neprisižaidė ir prarado kamuolius tokiose pavojingose situacijose. Tai irgi tokie epizodai, nuo kurių šiaip tikrai nemažai buvo ir galvoju, kad Skerlai turėtų labai nepatikti. Na, iš centro gynėjo nesinori, kaip sakau, jeigu tris kartus užaidėjai centro gynėjas ir vieną kartą ten prisivyrė ar ten tokia trieza dėjai, kad atsimena visi, tai čia minusas yra, ne pliusas gynėjui. Kalbėjom prieš tai, ar ne, apie gynėjų pasijungimus į ataką, tai berods 90 rungtynių minutę Šiauliai surengė kontrataką, kurioj Deividas Dovidaitis jau atrodo lyg ir galėjo beveik ir smūgiuoti į vartus bandyt, o į ataką atbėgęs Rimvidas Sadauskas, šalia Deividas Šešplaukis, perdavimas į kraštą, Šešplaukis tikrai nėra nuošaliai, Sadauskas nuošaliai, Sadauskas liečia kamuolį. Ten per daug žaidėjų, atrodo, buvo, ta prasme, per didelis pasirinkimas buvo iš tos sutriko, šiaip labai keistas. Aš manau, kad, Sadauskas pasijungė kaip Lukas Šau, tai čia viskas gerai, bet aš manau, kad Deividas Šešplaukis turėjo rėkti ant Sadausko, kadangi jis iš nugaros bėgo ir matė situaciją ir jautė, kad greičiausiai jisai, nes jis tik link kamulio bėgo tik tada, kai suprato, kad Sadauskas suprato, kad jis nuošalį ir jeigu iš anksto tai būtų buvę, Sadauskas nusisuka į namo, supratęs, kad nuošalį, Šešplaukis tikrai būtų pasiemęs kamulį, pramušęs ar dar su savo sugebėjimais dar galbūt yra būtų po savim pasikirtęs, tai nu, nėra jis labai stipriai prognozuojamas. Tas jo ir pliusas yra taip, kad ir aš pastebėjau, galbūt netgi tam turė, dar buvau kvariteriai su Žalgiriu. Jo, irgi kartais pereisim jo, bet kartais trūksta balso. Aš pastebėjau, nes riteriuose, kas Dolžininko su Paulausku vieną kartą ten susidaužė, po to dar nebesimenu, kas buvo. Kartais atrodo, kad futbolininkai neišnaudoja burnos, kad perduoti kažkokią žinutę ir susikurti savo patogesnį situaciją. Nes kada tas vyksta susidaužimas, dažniausiai būna panašaus amžiaus, panašaus autoriteto futbolininkų, kuris, sakykime, nėra galbūt ar nesijaučia stipresnis už savo draugą. Ir nes būna kaip koks nors ar autoritetas žymiai vyresnis, dažniausiai jaunesnis pasitraukia ir palieka kamulį. Jo pasitikė. O šioje vietoje lygiai taip pat ir Sadauskas su Šešplaukiu, sakykime, yra kažkas panašaus ir Dolžnikovas su Paulausku kažkas panašaus, tai tiesiog reikia kartais burną daryti ir pasakyti, kad čia mano kamuolys ir pasitrauko. Kitą kartą draugas tau pasakys ir pliusas bus. O gerai, Rūnai, pavyzdžiui, pačiam kai buvo, kada pradėjai jau sakyt komandos draugams ar nuo pat pradžių nuo jaunystės jau? Aš dar pridėčiau, kad ir treneris turi iš dalies reikalauti. Jau reikalas yra. Nebūtinai, žinau, kartais dar treneris nu, reikalauja, pavyzdžiui, kad ir jaunesnį, duginėjai, nu, kažkurisgi turės kalbėti ir tam vyresniam pasakyti atraminių saugų. Tai iš dalies ir trenerio yra tas priminimas, ar ten, kad ir prieš kiekvienas rungtynės, kad nu, jūs kalbėkit, turit kalbėti, kad vadovautumėte nugarą, dar kažkas, nes tu visą galvoji, nu kažkas kitasgi pasakys, kad ten už nugarą žmogus, tas kitas galvoja, nu tai... Nu, ką ten, aš dar jaunas, aš kitas pasakys. O būna, kai va, treneris reikalauja, yra dabar nebesimenu, su kuris treneris ten per, pavyzdžiui, treniruoti, kad pasakinėtum, ten kartais būna kaip turgus, ten visi trys šaukia, nugara, tai ten Mažeikio atmosferai buvo... Nugarinė, toks, pirkit nugarinę. Mažeikio atmosferai buvo toks vartininkas Leo Barnabas, man atrodo, iš Nigerijos, bijau sumeluot, ir porą sezonų buvo ir atsimenu, turbūt vieną gal lietuvišką žodį ir mokėjo visą laik šaukdo, nugaja. Aš kažkaip pagalvojau, į Mikoliūną 5 metus nieks nėra atsitrenkęs turbūt jau Lietuvos čempionate, tai daug pasako, ta prasme, reikia mokėti, tiesiog pasakyti, žinai, aš šitoj vietoj būsiu. Traukis. Jo. Jo, esu dar ką pasižymėjęs, tai Deividą Dovidaitį norisi išskirt. Sezono pradžioj daug kalbėjom apie Emilį Gasiūną, 18-metį atraminį saugą. Deividas Dovidaitis dar vienas jaunas Šiaulių komandos žaidėjas, kur sezono pradžioje, taip sakykim, gal kiek lėtokai įsivažiavo, bet dabar tampa vienu svarbiausių, sakyčiau, žaidėjų Šiaulių atakose, labai stiprus individualiai žaidėjas, toks irgi kūrybingas, gal kiek nestandartinis,
Tai tokie va du Šiaulių, sakykim, talenčiukai šitam sezone. Tai aš jį mačiau pasirengimo, kokį ten Bavarian, kur jie ten žaidė, tai kaip ir, gal ten pavardė kažkiek būtų, bet išveido, tu nežinai ir galvoju, ką čia toksai, paskui jis žinojo jo, kad jau pasirašymė man įskrito, kaip sakykim, pastebėjau, kad turi tą visą, kaip čia mąstymą, tą futbolo, iš dalies tą grožį, sakykim, kad, vat, nu, kaip va, toksai linksmas futbolininkas ir... Buvo kažkada jis Varšuvos legijos peržiūrojo. Mhm. Švykęs. Jo, tai va sakau, man jau, aš į žiemą jau atkreipiu dėmesį ir faktas, kad kai kažką turi, jeigu dirbi teisingai, tas kažkas turi kažkada ateiti. Ir dar vienas dalykas, kurį esu pasižymėjęs iš šitų rungtynių ir kuris šiaip labai nepatiko, nežinau, aš vienas girdėjau ar ir jum teko girdėt, rungtynių pabaigoj per pridėtą laiką po pražangos prieš Jukioši Karašimą per transliaciją girdėjosi tokie beždžionių garsus priminantis ūbavimai. Aš negirdėjau. Aš negirdėjau, bet irgi Lukai, aš kaip paskaičiau, apie ką mes čia kalbėsim. Ir čia yra rimta tema ir netgi pasiūlymas, ar kaip čia įspėjimas Šiaulių klubui. Nes čia, nu, ir ta žiniasklaida mėgsta ir pasigauti ir kartais ne tai, kad išpūsti, bet, ta prasme, užakcentuoti tai, kad galbūt to Lietuvoje nėra. Nes dabar nesenai aš į FIFPro apie Lietuvos ten būklę futbolo rašiau didelį tokį analizė ir kaip vienas iš pliusų Lietuvos aš paminėjau, kad mes nu, su rasizmu paskutiniu metu jokių neturime problemų ir aš kaip nu, asociacijos vadovas nematau šiai dienai, kad būtų rasistinių kažkokių užuominų Lietuvos futbole. Buvo čia, ne, prieš porą sezonų ten trakuose, ar ne, liktai kažkokių jo praiškų. Iš principo, ta prasme, paskutiniu metu tikrai nėra buvę. Ir tada apie Šiaulių galbūt klubą, sakym, tai žiūrovas, nu, galbūt tai ūkavės, ar kaip ten darės, ta prasme, jisai liko iš dalies nenubaustas ir sakyčiau, atidžiau reiktų sekti tai, kas bus kitose rungtynėse ir būtent tą identifikuoti, nes aš tik tai priminsiu, kad yra drausmės kodeksas ir 307 straipsnio ketvirta dalis sako, kad tuo atveju, kai už rasistinį klubo pažeidimą padaro klubo ar klubo komandos ir gali atitinkamai klubui, neatsižvengiant į jo kaltę, skiriama mažiausiai 1000 eurų bauda. Ir taip pat gali papildomai būti rungtynės be žiūrovų. Aš dabar... O futbolininkom aš priminsiu apskritai, kad nu, futbolininkai tikrai yra tame klausime... Nemanau, kad iš jų galėtų kažkada išlysti toksai dalykas, bet tik priminsiu, kad už tokius pats, nenustebiau, bet sužinau, kad 10 rungtynių futbolininkų būtų skirta už tokius dalykus. Buvo su Rudy Nilsonu, man atrodo, yra skandalas. Tai ten, taip, tai va tas ir buvo turbūt pastumis. Jo, nu aš tiesiog prisimenu paskui. Jo, teisingai, tai apie futbolininkus net nekalbėsiu, bet tik priminiu, kas jūsų geriausia, o Šiaulių klubui, kad tokiu atveju ten reikia turbūt, aš manyčiau, mano toks pasiūlymas būtų būtent tiem apsauginiam, kurie vis tiek jų kažkiek yra tam stadione, kad truputį atkreiptų dėmesio ir negalvotų, kad... Aš galvoju, tik bandau atsiminti, kažkur, man atrodo, kad yra net statę atskirą žmogų, kad, tipo, stebėtų tuos, kurie galimai gali kažką ten šūkauti. Tai čia gal po mūsų rinktinės, kur sugrįžkit atgal į Afriką, ten šitą, sveiki atvykę į Europą. Dar jūs gerėnus, kad sveiki atvykę į Europą, su Prancūzija. Jo, aš kažkaip prisimenu tuos senus laikus, mes čia pradėjome, tas nostalgijos valandėlės, tai prisimenu, kai į Panevėžį atvažiuodavo Atlantas su Akinfenova. Nu ir Akinfenova ten tikrai atsimdavo už visą vėduodžių rasę. Bet užtat jisai dabar visuose interviu tą pabrėžė. Tai čia Lietuvo... mums galit centriniai tribūnai. Ne, ta prasme, man būdavo labai nesmagu, ta prasme, man sugadindavo futbolą šitas dalykas asmeniškai, aš net ten porą rungtynių neidavau po to, nes būdavo toks nemalonis jausmas. Bet aš manau, kad čia yra iš dalies iš to, kad Šiauliai grįžė. Ir jie, ta prasme, truputį iš 90-ųjų vos nesugrįžo. Nu, toks, žinai, toks yra buvusio futbolo. Užsišaldė laikė buvo. Jo, toks nesupratimas, kaip reikia elgtis. Nes, pažiūrėjau, Šiaulių krepšinio arenoje tai nėra tokių dalykų. Tai nepasakysi, kad čia Šiauliuos yra žmonės, kurie, žinai, daro kažką tokio. Tai. Aš net atsisukau tą momentą. Galim paklausyti, pabandyti. Galva išmuša kamuolį į priekį ir čia pražanga. Štai taip. Daug čia apie emocijos išties iškalbingos. Galbūt pamatysime. Galvose, kokios jos buvo, jeigu... Nu, gal čia tiesiog... Bet čia yra toks slidus dalykas, čia gali būti tiesiog tas, žinai... Jo, tai aš tą prasme tiesiog ir klausiau, todėl pačioj pradžioj, ar man čia atrodo, kad čia tai, ar...
Tai mūsų pasiūlymas gal tiesiog būtų atkreipti dėmesį ir kad apsauga atkreiptų dėmesį. Taip. Gal problema šitame. Čia nes, netip... nu, šiaip pražanga prieš Karašimą, ar ne? Jo, jis japonas. Jo, jis japonas, kaip ir, nu, tipo... Kiek toliau mūsų rasizmas, kiek jis persidengia juododžius, jie žinai. Bet, nu, man atrodo... Tiesiog geriau profilaktiškai persidėti. Bet man atrodo, kad šiaip, nu, taip pasi, čia jau filosofiškai žiūrėjant, žinai, problema yra tame, kad mes... Aš laukiau šitą. Jo, kad mes, nu, tipo, klausiam, ar čia, nes mes manom, kad gali būti. Nu, tai, žinai, yra tas momentas, kad, man atrodo, ypač ten pirmos lygos rungtynės ar panašiai, gal yra tokių atvejų, ne visus žiūrim, gal dabar jau, žinai, mažiau jų, bet problema, kad yra, ir vat, reikėtų klubam tiesiog daugiau, turbūt, šiauliam pakalbėti su savo žiūrovais ir, žinai, tą klausimą kažkaip uždaryti vieną kartą visam laiku, nes jeigu išeis į Europą komandą, tai gali būti labai blogai, žinai, po tokių dalykų. Jo, ir čia atsiminiau Paulių tavo, kurį žiūrėjau paskutinį LRT klasikui. Ar žiniasklaida turi protinti visuomenę. Tai va čia va, mūsų turbūt tas ir yra, kad... Ne, čia futbolo žiniasklaida turėtų, ta prasme, žmonės, kurie va, būtent... Ir mes to dabar protinam. Jo, būtent komentuoja, tipo, pasakyti tiesiog, kad nu, atsargiai žmonės, net jeigu jūs norit pareikšti nepastenkinimą, tai pagalvokit, kaip jūs tai darot, nes nu, yra būdų kitokių, galima rėkti ar rusiškai, kaip įprasta. Ne, aš nerekomenduoju, bet sakau, kad... Nu, galima tiesiog... parodyti, ką nors. Jo, yra kitų būdų, ir bet dar... irgi ne viską. Jo, išdėkim ribą. Tai va, jo, tai turbūt tiek apie šitas rungtynes ir aš tik tai nespėjau suskaičiuot, bet man atrodo, kad Šiauliai dabar jau yra atėmę taškus iš visų komandų šiame sezone, ne, iš Panevežio tik tai nėra atėmę. Nėra, galiu patvirtinti. Jo, tai vienintelė komanda likusi... Yra Panevežys, iš ko Šiauliams dar nepavyko atimti taškų. Bet šiaip Šiauliai ir iš savęs labai daug taškų atimė, šitą reikia pabrėžti. Yeah. Čia yra tas dalykas, man pavyzdžiui patinka, čia pasis Kerla, man yra du turbūt įdomiausi treneriai, ta prasme, kad vat, kai tu užsiminė apie tos jaunus žaidėjus, kaip jie įtraukia juos ir šiaip kaip jie keičia ten sistemas, žinai, kaip jie reaguoja į įvykius aikštai, tai tikrai įdomu žiūrėti. Nu, bet kita vertus, kai Čiapas prungtynių sako, viskas, bus tų įvarčių, tipo, įmušim. Nu, momentai yra, ar ne, įvarčiai ateis. Antras turas, žinai, nu, tipo, kaip Panevežys pradžioj sakė, ateis, įmušim įvarčius, tai kažkaip, nu, tai įvarčiai atėjo, Šiauliai nemuša, ir čia, man atrodo, problema, ir, žinai, ten, ar Šakijanas ant suolo nepadės, man atrodo, išspręs šito, Šiauliai turi problemą su puolimu, ta prasme, jiem reikia gero puolėjo, mano galva. Gal Miliavo reis. Prasilenkia kažkur. Miliavo, į kurį iš Šiaulių keistum? Panevežiui. Ai, nežinau, tiesą sakant, dabartinį tokį Miliavo, koks jis yra, tai net lygiai Jankauskai gali susigražinti, ta prasme, seną gerą. Arba Gašpuitį, kuris beje polime vos nežaisdavo, dar kaip Panevežys pirmoji lygoje žaidė, tai bėgdavo į polimą Vytas. Tai. O plus dar galima pasakyti Arūnas, kur praeitą savaitę nubreikino, tai kaip suprantu, tiesa, nes sudėtį nebėra Jansono jau. Tai va. Taip. Okay. Nu, žodžiu, Šiauliam, man atrodo, visgi reiktų susirūpinti dėl puolimo, nes labai daug taškų prarado, šiaip labai gera komanda, bet... Jo, ir paskutinis 13-ojo turo susitikimas, kurį reikia aptarti, tai Vilniaus derbis. A tu specialiai taip galai palikai? Taip, specialiai, nes rungtynės... Nes daug temų. Nes komandos, prie kurių dar yra tokių aplipusių dalykų, ar ne? Tai... Antrasis sostinės derbis, Vilniaus Žalgirio pergalė rezultatu 1-0, o Javusi pelnė įvartį po kampinio. Tai Mamičiaus rezultatyvus perdavimas, penktas jau šiame sezone. Paulius kraipo galvą. Ką čia reiškia? Ne, nu manęs nelabai tikina Mamičiaus sezoną, bet ta prasme, aš įsivaizdavau... Tu toj pusė, ar ne? Kur... Jo, aš labiau toj pusė. Ta prasme, aš nesikišu į Žalgirio reikalus, man kaip Panevežės ir gali, tai jų problemos, žinai, yra gerai, bet aš... Nežinau, su to pačiu Ojavusi, tai aš jį dar žiūrėjau, jis už B žaidė Žalgirio, dar sezono pradžioje jį leisdavo, man atrodo. Tai man atrodo vienas iš tokių, kur pražepsotų perliukų. Man patiko, jisai labai, ta prasme, ir draskėsi, ir lipo ant to kamulio, ir tikrai buvo aktyviausias aikštėj turbūt. Čia nepaisant to, kad, na, aišku, matosi, kad trūksta jam dar, nežinau, to tokio... Suvokimo. Nuglūdinimo teisingesnių sprendimų, bet šiaip jis bent jau savo to požiūriu, man tikrai atrodo, Žalgirio tokio žaidėjo reikia, ta prasme, kuris nu, lipto ant kamulio. Apskritai, turbūt galima kalbėti apie tai, kad Vilniaus Žalgiris pradeda po truputį demonstruoti tą kažkokį kūrybinį potencialą, atsiranda ir tų progų, ir tų įdomesnių išėjimų į atakas, nebuvo Goropsovo, bet ir tas, sakykim, labai stipriai nepamaišė. Taip,
gal ta taktika ir nesikeitė, bet mačiau tas rungtynės gyvai, tai galiu pasakyti, kad neatrodė, kad Žalgirio atakos dūsta, tam sakykime, tarp tų toj pusėje aikštelės, kur nukūriamas atakos. Tai jeigu anksčiau tu matai, kad nu, ten tiesiog kaip visi tokio kančia, sakykime, tam futbolininkai kartais atrodo tos atakos, tai šiuose rungtynėse kažkaip jiems tas visas pakankamai gerai gavosi. Ir tų momentėlių buvo taip, kad taktika nebuvo pakeista, bet šios rungtynės, sakykime, tos vienos, aš sakyčiau, geresnių Žalgirio šį sezoną. Galima pridėti Riteriai, kad irgi be porą žaidėjų žaidė. Brisolas, man atrodo, trūkumas nemažas šiaip. Jo, Brisolai galinis blauzda, negalinis blauzda, patemta liktai. Ir Riterio apskritai pirmas kelnys buvo labai tušęs, nu, toks... Pirmas kelnys tušęs ir rungtynės buvo į vieną pusę, o antras kelnys tikrai buvo pakankamai aukšto, kaip čia pavadinti, aukšto. Patiko man futbolas, kurį žaidė antram kelny, toksai kovingas, kur nu, tu gali žiūri ir įdomu žiūrėti ir tie bėga ir tikrai šitas dalykas. Man patiko, aš dar grįšiu, Riterių pirmas kelnys nepatiko ir jie žaidė dar prieš tai taurę su Šiauliai, mes kaip tik filmavom tą vakarą. Aš buvau nuvažiavęs paskutinės 20 minučių, ten Šiauliai buvo ant tiek Riterių suspaudę, kad vienu... Aš sėdėjau toje aikštės pusėje, kur Riteriai 15 minučių neatėjo, atakos nepadarė, aš netgi po 15 minutės pradėjau skaičiuoti futbolininkus Riterių, gal 10 prieš 11 žaidžia, bet jie žaidė 11 prieš 11. Tai tas žaidimas toks Riterių kartais per daug nuo gynybos, per daug kažko gal bijant ir tokių pastinių metų rungtynių pakankamai nemažai. Jo, čia vat pirmo kelnio problema ir buvo, man atrodo, ir kodėl antras kelnys buvo geras, nes jie pradėjo... Ir treneriai buvo patenkinti antru kelniu. Jo, jie pradėjo drąsiau išeidinėti, nes pirmą kelnį, tai tikrai aš irgi mačiau gyvai, tai nu, kažkaip, sakau, buvo toks įspūdis, kad Riteriai buvo suplanavę maždaug, kad atsiginsim, arba, nežinau, kažkaip bandysim pabėgti, nors absoliučiai kitą aikštės pusę net nepereina ten tas jų polėjas... Slovakas, nu visiškai, ta prasme, jo, jisai, nu, tiesiog, akivaizdžiai, tiesiog net negaudavo galimybės prisilies prie to kamulio, nebuvo jokių ten konkrečių, atrodo, sumanimas buvo susispausti ir gintis, tai, o Žalgiriui, nežinau, jum atrodo, kad atsigavo, man tai atrodo, kad Žalgiris turi truputį tapatybės problemų, jeigu pirmą sezoną prie Čebūrino dar kažkaip, na, lipo tie dalykai, tai dabar, aš nežinau, man atrodo, žaidėjai ne... Man atrodo, žaidėjai ne visai tokie, kokio reiktų treneriui, ta prasme, tapatybės prasme. Šiaip žaidimas lyg ir vyksta, viskas tvarkoja, bet nu, vis tiek tas Čebūrino stilius toksai, nuo Suduvos dar likęs tie aukšti perdavimai aukšti, tai va dabar viena iš jų Ojavusis uždarė, ne? Bet šiaip bendrai, nu, akivaizdu, kad žaidėjai šiaip gal net geriau žaistų, nežinau, bandytų kažkokį kombinacinį futbolą prie būdos aikštelę žaisti. Ta prasme, ten talento pakanka tam, ypač žaidžiant prieš Riterius. Europoje taip galbūt reikės žaisti, nežinau, paprasčiau, efektyviau ir panašiai. Bet man tokia tapatybės paieška jaučiasi vis dar pa Žalgirį. Ta prasme, talento ten tikrai daugiau, bet, nu nežinau, laimėjo tą pirmą kelinį, iš esmės antram kelinį ten apylygį žaidimas, su banga vos, su Panevežiu ten apskritai buvo toks šachmatai ant lygiųjų žaidimas praktiškai. Nu, ta prasme, daug tokių rungtynių. Jo, Žalgiris tiesiog neturi tokių rungtynių, kuriuose va, tvirtai įrodytų savo pranašumą ir man atrodo, kad to trūksta. Iš dalies dėl to, kad komanda neturi savo tapatybinio to dalyko. Panevežį labai aišku. Panevežys vos ne kaip West Ham žaidžia. Tu žinai, kas kur yra du ten atraminiai saugai, yra ten polėjai, yra kraštai, kurie pasijungia ten Čiukovičius su Širviu. Jo, su Širviu kitam krašte. Tai va, tai nu, toks aiškumas yra, sakau, Žalgirį gal ir dėl sudėties kaitos, tai kad tu sakai, Gropsovo nebuvo, bet Kuklys pasijungė, nu, atrodo, nu, turėtų atrodo būti tokie, nežinau, turėtų atrodo turėti kažkokį jau sumanimą, kaip jie žaidžia. Man to nelabai jaučiasi. Bet tai vėl galim dar atsiminti, kad neseniai ir taktinį išsidėstymą pakeitė, pradėjo žaisti dviem polėjais Vilniaus Žalgiris. Bet tai... Va, tai ir rodo, kad tos tapatybės paieškos vyksta, tai čia neaišku, ar iki Europos jos toliau tęsis, nes nu, šiaip žaidimas pirmą kelnį buvo visai neblogas, visai simpatiškas, jau priminė tą praėjusią sezoną Žalgirį, kai jau tikrai dominuodavo. Bet... Nu, svarbiausia turbūt, kad va, tos tapatybės ieškodami kol kas dar tų taškų nelabai išbarstė. Tai. Nu, bet čia nu, šiaip pabarstė jau iš tikrųjų nemažai. Jau, ne, nu, bet dabar nuo pirmos vietos vienas ne, taškas. Iš tos nu, pusės taip, bet penkios lygiosios. Jo, penkios lygiosios plus su banga, sakau, tas išsikapstamas. Nu, toks, aš kažkaip jaučiu, žiūrėdamas Žalgirio rungtynės, nebūdamas
pirminių Žalgirio sirgalių. Aš jaučiu to tokį nerimo kiekvienose rungtynėse. Ta prasme, jie toks jaučiasi tarp sirgalių tų pačių. Ta prasme, ar įmuš, ar neįmuš. Jeigu įmuš, žaidimo planas keičiasi tada jau. Bet jeigu neįmuš, tai yra toks, nu, vat, sakau... Kokie Vilniaus gimdymo namai, ne? Nu jo, tas gimdymo namai, kurie gali tap laidojimo namais, jeigu tu ilgai gimdysi. Tai... Jo. Dar vienas toks irgi diskusijai. No. Sklando gandai, kad Vilniaus Žalgiris domisi Dominiku Barausku iš Vilniaus Riterio. Dominiko Barausko sutartis, jeigu niekas nepasikeitė ir jeigu ta situacija yra tokia pati, apie kurią buvo kalbama prieš sezoną, jo kontraktas baigėsi vasarą. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kaip galvojat apie tokį ėjimą tiek iš Žalgirio pusės, galbūt tiek iš Barausko perspektyvos, žiūrint, o iš Riterių pusės. Iš Riterių. Aš galvoju, mes irgi va, prie to pereisim, bet aš galvoju, kad jeigu turėjo Riteriai dar šansų kažkaip Barauską išlaikyti, po visų šitų bajerių su treneriu ir visų kitų reikalų, aš manau, kad tie šansai dingo. Tai jeigu yra pasirinkimas tarp komandos, kuri turi kažkokią perspektyvą ir ten, nu, aišku, kas bus treneris bent jau už 2 mėnesių toj komandai ir tu gauni geresnį finansinį pasiūlymą, tai taip. Aš jau užsiminiau apie Barauską kaip tokį vat, jauną perspektyvų, kuris yra įdomu pažiūrėti. Man atrodo, kad jo, Žalgirį iš principo, nu jis... Jo labiau, kad tai yra Vilniaus Žalgirio auklėtis. Jo, būtent, ir plus lietuvis, ta prasme. Tai Žalgiris tas sprendžia tokį irgi, ir jau kultūrinės tapatybės problemą, jiem reikia lietuvių naujų, nes nu, nelabai yra, kas Uzėla ten išvyko į Latviją, kas vis dar yra iš tokių lietuvių. Nu, ta prasme, išeina po iš atsargos kažkas, tai šiaip tas pats Kuklys yra. Tai, nu, ir čia irgi gali būti tokia savotiška vos nepamaina ruošiama Mikoliūnui. Jo, kodėl ne. Nu, tik tiek, kad sakau, čia klausimas, ar Žalgiris, ta prasme, ar už tą sumą jie negali geriau, nes čia, kadangi biznis yra, nu, tai ar pirkti lietuvių už tą sumą, ar už tą sumą paieškot legionierius, bet čia jau pagal sakau. Man atrodo, kad čia labai tapatybės klausimas, jo, jie nori Vilniečio, jie nori savo. Aš manau, kad Dominikui reikia išlaukti iki to, kaip sakyti, į tą laisvų agentų rinką, nu, tą vasarą transfero sezono ir pažiūrėti, kokie pasiūlymai, nu, konkrečiai. Nes buvo, ar ne, kalbu apie Lenkijos kažkokius klubus prieš sezoną. Nes kalbėti ir siūlo ir pratesnėti, ta prasme, tai pratesti visą laiką bus galima. Tiesiog išeini, pažiūri, ką siūlo, nes pradžioj dažnai būna tie pasiūlymai tokie... Tu būk laisvės, tada ir pakalbėsim ten ar kažkas. Mm. Aišku, dabar jau konkrečiau turėtų vykti, nes jau artėja tas langas, bet faktas, kad išeiti į tą laisvų agentų rinką ir pažiūrėti, kokios tu tavo akcijos. Nu, Žalgiriui irgi nepakenktų, man atrodo, krašto gynėjas, nes... Nu, ne vien krašto, jis šiaip, universalų nu, žaidėjas ir centro gynėjų gali žaisti. Žalgiriui apskritai, va, ta, aš sakyčiau, ten atakui jų tų futbolininkų Žalgiris turi, o jo. Gynyboje jų būtinas. Dabar Paveličius vis dar žaidžia centro gynėjų, tai pastatė atrodo, ir Popesu atrodo netenkina irgi čia būrina. Du, ten keičiasi, sakykime, tie ir Saulius, ir Popesu keičiasi, ir ten Paveličius. Tai ten gynybos linijoje tų futbolininkai niekada nepamaišys. Šiandien, prie šiandieninės Žalgirio sudėties būtent pirmas dalykas yra gynybinė linija, kur Lietuvoje užtenka, bet Europai gali neužtekti. Plius jis žaidėjas, kokio čia būrino gal ir visai reiktų, ta prasme, jis toks yra, turi tokį Samiro Kerlos vaibą, ta prasme, yra toks gynėjas, kuris gali pasijungti prie atakos, universalus, jis ne tik atraminių, man atrodo, negi buvo statomas kažkada iš bedos, ta prasme, nu, jis nuo krašto iki centro. Taip. O jūs matėte jau kas nors Dimu Hamedą Kaškeną? Neteko. Skamba kaip neralų žmogus dabar, žiūri, yra Žalgirio sudėti gynėjas. Iš Kazakstano. Jo. A, jo. O ir jūs matėt kas nors jį? Aš mačiau, kad šyla, jis nešyla. Nuotrauka buvo pasidalinę. Nuotrauka. Instagram'e sėkų mačiau. Nuotrauka žmogus turi. Tai, tai tiek va žinom apie jį. Gerai, tai dar pabaigiant turbūt apie Žalgirį ir Riterius. Reikia paliesti Riterius. Nemažai tam dėmesio skiriam praėjusioj tinklalaidėje apie skirybas su Glenu Štaliu. Tai įvyko ir dar vienos skirybos su komunikacijos ir rinkodaros vadove Meda Piečyte. Čia žiūriu, atskirą tėmą gali gauti, ne? Gali, nes turime, ne? Vėlgi tos skirybos, kaip sakyt, atsitrenkia viskas į tą patį žmogų, Janą Nevojną. 15 minučių, vėlgi kolega Mantas Krasnickas šiandien kaip tik ryte publikavo straipsnį interviu su tuo pačiu Glenu Štaliu.
ten trumpas ir Jano Nevojnos komentaras, tai iš to teksto galima susidaryti tą, ką ir kalbėjom, kad problema buvo būtent Janas Nevojna. Ne, nu, aš irgi truputį dar apibėgsiu tas. Kas pinigus moka, tas ir muziką užsako, pradėkim nuo to. Ir jeigu apie mus Tautvydas sako, kad reikia sakyti Glenas Stolis. Stolis ar Stolis? Tai Stolis, turbūt. Stolis, Stolis, švedas, ne? Švedas, turbūt Stolis. Stolis, jo. Burbuliu. Tai kaip, kaip sakykime, čia buvo tos priežastys minėtos, tai viena iš priežasčių, dėl ko išsiskyrė, kur dar nebuvo minėta, kur aš paminėsiu, pasiekė tokios žinios. Tai, kad Janas su Glenu buvo sutaręs kai kuriuos duomenis, kuriuos komanda turi įvykdyti, ir Janui nepatiko, kad kai kurie duomenys nėra įvykdyti. Tai čia duomenys tai, instato, tipo? Tai instato, jo. Tai apie duomenų tikslumą aš negaliu žinoti, kurie yra, bet galiu iš savo patirties pasakyti, nes esu ten žaidęs. Ir tai greičiausiai bus, mano spėjimas būtų trys duomenys. Tai yra dvikovos laimėtos, kamolio kontrolė ir yra toks rodiklis kamolio atėmimo greitis, susigražinimo greitis. Į šitą labai, kiek žinau, Janas akcentuoja, nes realiai nuo to duomens priklauso, jeigu tu greit susigražintų vėl su kamuliu, jeigu tu dažnai ilgai negali susigražinti, tas dėmuo, sakykime, krenta ir nu, jeigu ten yra kažkokia komando, sakykime, bendra rikiuotė, su tuo duomenim tu esi vidury lentelės, kas greičiausiai netenkino prezidento, dėl to vienas dalykas yra galbūt ir gerai tie rodikliai, bet turbūt bendras reikia atsižvelgti ir koreliuoti su tuo vaizdu aikštelėje. Aš manau, tas ir nepatiko treneriui, kad buvo galbūt prisirišama prie sausų duomenų ir metama tai kaip priekaištas. Ir kai futbolo treneris, tu matai dažnai platesnį vaizdą, negu žmogus, kuris remiasi tai statistiniais duomenimis. Ir aš manau, kad buvo tai pagrindinė priežastis jų išsiskyrimo. Gal tiesiog treneris irgi pavargo, žinai, nu ta prasme. Ne, tai jis taip ir sakė, kad pavargau dėl tos nepagarbos iš prezidento, kad tai kerta per mano vertybės ir mes juokiamės, ar ne, iš Moreiros frazės apie senatvę. Tai čia irgi toks štalio kirtis, ar ne, Nevojnai, kad neišmokysi seno šuns sėdėti. Nu, tai kiekvienas treneris, aš manau, ir Riteris, kuris atvažiuoja, galvoja, va, aš truputį pakeisiu. Ir realiai, kaip aš sakiau, ten atvažiuoja 3-4 mėnesiam. Ir dar, aš manau, dar vienas bus ir po to dar vienas bus treneris. Taip kad iš bendros, aš dar, sakykime, nesinori man visą laiką kritikuoti ir aš visą laiką stengiuosi, kad būtų kažkokia, sakykime, dar ir naudinga kažką žmogus pasiimtų. Tai aš atsiminsiu dar iš savo, va, su kažko čia aš kalbėjau, irgi pasakau, va, tokią istoriją. Irgi žiūrėjau su Šiauliais, kur komanda atbėgo pas trenerį ir ten visi sveikino po įvarčio taurės rungtynės Riterį Šiauliai, kai Riterį įmušė, visi, dar treneris nebuvo išvykęs ir visi atbėgo pas trenerį sveikino, kaip ir pagarbą rodė. Jau tada man toks buvo buntas laive, kaip pavadinkim, ne, žinai, toks parodomasis, kad mes bėgam pas trenerį, mes palaikom trenerį. Yra toks, nes nu, jo, visą komandą atbėgtų. Aš irgi norėjau tą vienetinis atvejis, čia toks man jau tada, toksai buntas laive buvo, pavadinkime. Ir kitas, va, kas nežinau. Kas yra buntas, Arūnai? Buntas, nu, maišto kelimas laive. Okay. Tai nežinau. Terminologija. Jo, nežinau, čia Janas žiūri tą podcastą, nežiūri, aišku, kaip sakyt, vėl tas grįžtam prie tos pirmos. Tai turbūt, kad pinigus daina iki jo informacijos. Tai reikia žiūrėti, jeigu tu futbolu kaip nori tobulėti, reikia mūsų podcastą žiūrėti. Jums pritariame, ne? Visiškai teisingai. Aš patobulėjau asmeniškai kiek. Jo, tai mano, va tas va visą laikas ir buvo, sakykim, ko trūksta Riteriuose, kad jie pakiltų laipteliu aukščiau, ten ne statistikos dar jau ne tau, o negaliu sakyti, kaip čia pagarbos, bet kad futbolininkai dabar man toks susidaro įspūdis, kad futbolininkas Riteriuose žaidžia save parodyti ir išvažiuoti. Nu, tai yra platforma, kur futbolininkas gali atskleisti. Bet nėra tokios auros, kad mes žaidžiam iš dalies, kaip sakyti, už prezidentą, už visą tą, už tą vardą, už klubą. Jo. Nes, nu, čia nėra tas, kad bus blogai, tu gali prezidentui paskambinti ir tau padės prezidentas. Tu greičiausiai draugui skambinsi ar dar kažkur, bet tik tai ne prezidentui, nes ten greičiausiai nebus, sakykim, tos pagalbas. Ir futbolininkas nejaučia to grįžtamojo tokio ryšio, kad aš žaidžiau už Riterius ir to, nes aš atsimenu, žaidžiau, mes žaidėm Novosibirskė pusfinalį. Ir dar vienas dalykas, grįžtant, Janas labai retai užeina į Rubinį.
aš manau, kad klubo prezidentas, kuris yra vienintelis akcininkas, o pergalį turi ateiti rūbinę pasveikti komandą. Nu, tai tu reiškia, tu bendrauji su komanda, tu džiaugiesi pergalim. Kartais reikia kas 3 mėnesius nueiti ir velnių duoti. Jeigu kažkas blogai. Bet tu negali ignoruoti rūbinės, nes ten... Jo, nes ten vyksta tas atmosfera ir ten... Taip, Arūnas, pratęs Kazakstane. Jo, o apie... Norėjau dar priminti, kad teko Rusijai žaisti Novosibirske ir mes pusinį laimėjom ir išėjom į finalą su Zenitu žaisti Rusijos tauriai. Nu, tai lėktuvės skridom tam, kas įvartį įmušė, atėjo prezidentas nusisekė laikrodį iš 15 tūkstančių ir padovanojo. Tai aš nemanau, kad ten Janas turi savo laikrodį dovanoti. Arba įmonės akcijų. Arba jo, bet kad ateiti į rūbinę ir kurti tą atmosferą, aš manau, tuo ir skiriasi, sakykime, jeigu Vilma pozicionuoja tai, kad čia yra šeima, tai Riteriuose tai yra platforma futbolininkai atsiskleisti, bet sunku pavadinti tai tokia draugiška aplinka tarp valdžios ir... Ir mano manim, kad ten futbolį dažniausiai prezidentą mato, kai pasirašo kontraktą ir nutraukinėja. Yra skirtumas tarp šeimos ir vaikų namų, man atrodo, ką čia bando daryti. Bet čia Arūnas sakė apie tai, kad kieno pinigai tas ir muzika užsako, tai aš dar pastebėčiau, kad nu, vis tiek kažkokį muzikinį skonį reikia turėti, nes paskui liksi vienas tą savo muzikos klausyti. Tai, bet šiaip kalbant apie situaciją, labai standartinė situacija, kaip neatskiriama vadovo ir trenerio ir komandos, nu kažkokia sinergija turi būti. Visi turi užsiimti savo reikalais. Aš sakiau, man tokio kvepia šiek tiek Romanovo. Visiškai, taip, aš norėjau sakyti, kad vietą partijoje negali duoti, jeigu gerai pasirodys ir panašiai. Tai, nu, man atrodo, reikia mokyti iš tų klaidų, nes kodėl klubas, kurį šiaip mes kalbėjom, šiek tiek minėjom apie Mofį, apie Dorlį, apie tą prasme lietuvių žaidėjus, kurie išvažiuoja. Ir šiaip apie tą piramidę visą. Jo, viskas lyg ir tvarko. Iš principo, vat, kokia problema su Riteriais didžiausia yra, kad nu, viskas iš esmės yra vieno žmogaus šešėlyje ir to vieno žmogaus šešėlyje ir jo sprendimų galėje nu, nesivysto kažkokia horizontalė, kažkokia organizacija. Žmonės nesijaučia gerai, žmonės nesijaučia laisvai. Ir kai vat, kalbėjo apie duomenis, tai čia labai, nu, tarpas, iš duomenų pusės, jau gana iš duomenų tyrimų pusės, taigi duomenų tyrimai, jie veikia ne taip, kad tu įmi kažkokią grafą ir sakai, kodėl va šitas neįgyvendinta. Jie veikia kaip visumos to pačiu tyrimas, tu pažiūri, kur, o gal kažkur yra kompensuota, ko yra daugiau, kur yra, ta prasme, problema, kad mes tiek mažai, tarkim, taip negreit atsėjom kamuolį, kurioje pozicijoje, kurioje srity, o nesakai iš karto, treneris neįgyvendino ten tiek primilžio ir tiek grūdų neįdėta į ruodą ir mes viskas atleidžiam. Tipo, man neįdomas žmogiškas priežastis. Ta prasme, šiuolaikiniai duomenų tyrimai ir susijęs. Nesvarbu, kad grūdų ir nebuvo tų pasėlių išpirkta. Ja, nesvarbu, kad asfaltas toj daly, žinai, bet nu, vis tiek, turėjo būti grūdų tiek. Tai vat, nu, šitas mane stebino, nesakau, tai šiuolaikiniai duomenų tyrimai jie susiję su tuo abstrahavimu, to gebėjimu pamatyti, kodėl visuma duomenų tokia, o ne tik tai viena ar kita dalis. Ta prasme, aš to vargšą švedą puikiai suprantu, jis susiduria su tokiu labai ribotu požiūriu. Jeigu tau reikia tokių, ta prasme, reikalavimų išpildymo, nu, tai vis tiek kažkur tai turės kompensuotis. Tu turi komandą su žmonėm, kurie žaidžia žmonių futbolą, ne robotų, ne FIFA menedžerį. Ir kažkur yra problemos, reiškia, žmonėse, o tu atleidinėjai trenerį. Nu, tai tiesiog čia iš organizacijos pusės. Neatleidinėja, reikia pabrėžti, kad pats Štalis nusprendė pasitraukti. Žinai, sudarė sąlygas, taip sakant. Tai privesti galime iki to. Bet tai matai, bet išeina, Štalis išeina ir Meda išeina, tai matyt visus. Tai dabar vėlgi iš to paties Manto Krasnicko interviu su Glenu, tai Tadas Simaitis, sporto direktorius klubo, bandė dar ieškoti išeities, kaip čia išsaugot trenerį, kaip, ta prasme, suves, bet, nu, jeigu išeities nemato pusės, tai vėlgi. Tai va čia, ką ir Paulius minėjo, kad gali tuo nelikt kam tos muzikos klausyti ir gali tekti vienam tą muziką klausyti. Ja, žinai, Arūnas sako, atvažiuoja antras, trečias, ketvirtas treneris, bet čia, žinai, kaip mes matom sporto praktikos, nu, tai dažniausiai prastesni treneriai, nes, nu, ta prasme, tau vis sunkiau įtikinti gerą perspektyvų trenerį, imtis to darbo, jeigu už tavęs daugybę galvų nukapota, tai ta prasme, žiūri, galvoji, nėra kažkas gerai iš tam klube, ne, jeigu keičia treneris po 4 per metus, tai sakau, man šiek tiek gaila, nes komanda yra perspektyvi ir domi ir šiaip rungtynių tikrai gerų turėjo, aš ten mačiau ir rungtynę su Džiugu, tai pavyzdžiui, nu tikrai jie gerai suraižė ten Telšius, tai nežinau, nu man atrodo, sakau, Riteriai priklausomi šiuo atveju nuo jų vadovo sprendimų, tai jeigu jis nori tikėti savo, taip sakant, likimų, savo horoskopų ir savo intelektų, tai nieks jau nepatrukdys jam. Tai va, jo, dar, kaip sako, jis tos vizija, ta filosofija klubo, sakykime, ten ieš ar turi ten iš interviu aš ir bendrai iš kalbų, kad turi, ta prasme, nu, jis turi, bet, nu, ta prasme, kuri
tikrai yra pozicionuojama ta filosofija, nu, tai kad 4 mėnesius trenerį keisti, čia va, dėl to tai ta, tos laikos skripties, o visos kitos, nu, vėl dėl tų duomenų, sakykime, aš tikrai pilnai pritariu, nes, nu, jeigu, pavyzdžiui, yra duginėjai Jonas ir Petras, sakykime, vienas atlieka 88% tikslumų perdavimus, kitas 79 tikslumų perdavimus ir tu sakai, kad šitas 79 yra prastesnis, bet gal setakas per pradeda ir tu negali atsisėdęs tu žiūrėti, nes ten ryteris, kai buvau, tai ir ten būdavo pildyti po kiekvienų rungtynių instatą, nežinau, čia dabar dar vyksta, nevyksta. Galugale, yra tavo duomenys ir tu turi surašyti, ar tu įvykdi juos ar neįvykdi. Galugale, tardymas nežiūrės ir nužadėjo, kuris priima kamuolį, ta prasme, šiaip nuo situacijų. Arba tau davė šokinėjantį. Taip, ta prasme, nu, čia daugybė žmogiškų faktorių, tai man labai keista, kad šitas dalykas, sakau, taip veikia ir taip įsivaizduojama. Aš dar tokį filosofinį, žinai, klausimą. Aš norėjau, kad daugiau būtų filosofinį. Apibendrinimui paklausčiau, kiek žmonių paliko laimingų Riterių klubas, ta prasme, kiek jis sukūrė laimės. Tokį filosofinį, žinai, man atrodo, kad... Aš galėčiau atsakyti, bet gal patėlėsiu. Nu tai va, tai čia toks hipotetinis, žinai, klausimas pasvarstymui, nes man atrodo, kad klubas turėtų palikti ar ten, žinai, kažkokio laimės dalį bendruomenėje, žaidėjų. Trenerių, jeigu visi žmonės taip žiūri, nu, tai čia ir bus toks, sakau, vaikų namai, kur maždaug pabuvau ir išeinu į pasaulį. Tai. Ir Lūkai primink, aš kaip suprantu, ir Meda iš OptiBeta lygos direktorius išeina, ar taip. Taip. Tai va čia dar vienas minusas yra, aš manau, apskritai toj struktūrai, sakykim, futbolo, kai A lygos direktorė būna konkrečiai susijusi su futbolo klubu ir įtakojama. Bet tai čia, žinai, tas pats, kad ir klubo prezidentas yra A lygos prezidentas. Tai čia irgi tas irgi nėra, sakykime, nes būtų keista, geriausias. Jeigu išeitų iš Riterio ir lygoje liktų kartu dirbti tada. Aš manau, kad, nu... Ja, čia šizofrenija būtų. Bet frendzonas biškai gal. Bet taip pačiu parodo, kaip vat, vieno klubo kažkokie problemos. Persikelia A lygos visą struktūrą. Visai lygiai, reikia iškoti nuo žmogaus į dvi pozicijas realiai. Taip. Nu, bus įdomu, nes šiaip Meda Piečytė ten Riteriuose šiaip labai daug, sakykim, pareigų užėmė. Ir lygoj pačioj, man. Ir lygoj, taip, ir, sakykim, tokia net kaip gyveno futbolu. Dešinioji Jano ranka buvo, tai val, man labai įdomu bus pasižiūrėti, kaip jam seksis tvarkytis dabar be jos ir ką pavyks rasti į tą vietą. Benediktai, tu turi darbą. Skambinkit man. Gerai. Čia pratėlėjai. Užsirašinėjo kontaktus, googlino LPF, ieškom darbuotojų. Aš jau CV įmečiau Tretijakui. Ką, galime trumpai apžvelgti ir kas laukia ateinantį savaitgalį. 14-asis OptiBet lygos turas. Hegelman Džiugas. Ką prognozuojam? Ar pavyks Džiugui? Gerai, pakutent. Mėgėjai pirmi kalba, mažiausiai išmanantis. Tai aš manau... Tai aš pradėsiu. Come on. Tai, jo, ne, aš, ta prasme, žiūrėdamas į Džiugo žaidimą prieš Panevėžį, nu, tiesiog nematau didelių prošvaiščių, ta prasme, aš sakyčiau, jeigu taip jau rezultatai įsinespėliojam, tai 2-0 Hegelman, nes, nu, nesiklyvoja Džiugo žaidimas. Nėra bloga komanda, nėra iš principo kažkas blogai, bet vat kaip ir buvo tas minėtos rungtynės su Riteriais, kurie ten buvo po to sudraskyti, neišnaudoja kelių progų ir sugriūna. Arba ten nesigauna taka ir jie sugriūna. Tai su Panevėžiu, kol laikėsi, ta prasme to laikėsi, bet po praleisti įverčio, nu, nieko nebesugebėjo sukurti, nors ten buvo mažai laiko, bet tai tiesiog, aš nežinau, Džiugui reiktų kažkių, šiaip gal Šulcas va atėjęs pakeis kažką, bet čia toks, nežinau, labiau jam reiktų laukti rungtynių su Banga Jonava, mano galva, tada bandyti atsispirti nuo jų, o su Hegelmanu dabar taip kaip jis atrodo, dėja be šansų, sakyčiau, Džiugui. Jo, aš irgi kažkaip nematau šansų ten Telšių komandai, ypatingai dar išvyko žaidžiant, nelabai. Toliau Sūduva Panevėžys, turbūt irgi vienos įdomiausių turo rungtynių, Hikvision Arenoj Marijampoliai. Ką panevežėčio širdis sako? Aš Krasnicko spėjimą norėčiau pirmą žiūrėti. Mes turim su juo tokį, taip sakant, persimetimą Marijampolio Panevežys. Nežinau, šiaip sakau, Panevežys, jis turi, kai nepavyksta primest savo žaidimo, iki galo jis turi problemų, ta prasme, prasideda kažkoks toks nerimas, čia su charakteris irgi susijęs ir panašiai, bet aš nežinau, man atrodo, kad Urbanas pažiūrėjęs tikrai rungtynės už Žalgirį. Šitie patys bairiai jau ten su Ausmenčiu ir Hamuličiu priekį nebebus tokie lengvi. Priedo Panevėžys ir šiaip ginasi, nu tikrai ne taip kaip Žalgiris, ta prasme ten yra prieš tokią kaip Sūduvė tikrai sustatys ten dvi linijas, taip aukštai nekils, pasisaugos. Tuo labiau, kad neaišku, ar Hamuličius galės žaisti patyręs traumą prieš Kauno Žalgirį. Jo, tai būtent, tai aš sakau, Sūduva šiaip
pateko į tokį gerą eilę rungtynių, lyg ir viskas neblogai, statistika gera, ten mes jau Hamulčių sausmendį mėnesio ždeis renkam, bet atsimušiu Panevėžio gynybą, aš sakyčiau, nu, ta prasme, jeigu reikti spėt Panevėžys, įridens ar neįridens, va čia ir klausimas. Aš sakau 2-0 Panevėžys. Aš 0-1, tiesiog aš sargumo, nes nu, su džiugu man šiek tiek sparnus pakirpo man tas rungtynės. Aš tai spėčiau, kad nuliukai, be įvarčių. Vo. Irgi logiška. Štai, taip. Nesutinku, bet logiška. Šiauliai banga, dar vienas bandymas Šiauliam primušti įvarčių. Tiksliau, ne tai, kad primušt, bet įmušt, jo, ir laimėt. Prieš bangą, kuri, vėlgi, mes gyrėm pirmam rate nemažai, bet pastaruoju metu stringa stipriai banga ir tos taurės rungtynės, kur vargo prieš mėgėjus, nu, kaip vargo, saliginai, bet tikrai turėjo ir galėjo lengviau, manau. Nu, kaip vargsti prieš komandą FK Medžiai. Nu, taip aš vėlgi, su visą pagarbą žmonėm, kurio žaidžia, bet žinai, nu, turėtum. O nėra taip, kad banga labai daug žaidėjų, ta prasme, rotavo ir panašiai. Tai ir dabar tas pats vyksta. Zubausko nebuvo. Nu, ta prasme, yra ta problema, neturi jie nusistovėjusio tokio iškaus vienuoliktuko. Tai ir Afonso tuo skundėsi, kad ir po šitų rungtynių 13 turo, kad norėjom dar pagyvinti, bet neturėjom kuo jau tiesiog, ja, tai leidom tą, ką turim. Išėjo vėl. Tai aš nežinau, aš sakyčiau, Šiauliai turėtų pramuštą, prasme. Čia Šiauliam yra būtent vienas iš tų, vat, kaip kalbėjom ten apie džiugą, kada jiem reikia rungtynių, nuo kurių gali atsispirt. Tai Šiauliai, jeigu nori kilti iki penketuko, bandyt kabintis, aš nežinau, ta prasme, hipotetiškai kabintis, tai jiem šitas rungtynės labai svarbios, aš sakyčiau, nu, 2-1 Šiauliai, aš duodu Gargždam, nes simpatiją jaučiu klubui, tai duodu vieną įvertį, Zubauskas pabėgsi mušį vieną, bet po to gaus du. Tai. Toliau Žalgirių dvikova. Vilniaus Žalgiris prieš Kauno Žalgirį. Čia bus šios savaitės rungtynės centrinės. Taip? Jo, ir galima iškart išskirt, kad vėliau Jonava Riteriai taip pat bus transliuojamas per televiziją, bet dar už savaitės. Tai šitas 14 turas taip išsiplečia ir Jonava su Riteriais žais jau per rinktinių langą. Kas vėlgi kiek keistoka, nes čia nepagarba riteriam truputį, jo, mano, kad savo, nepateks. Nes jo, kad nebus gal rinktinėse žaidėjų, bet riteriai šiaip į rinktinės deleguoja. Aš galvoju, gal čia gali būti šiek tiek jaunimo. Gali būti gal ir dėl televizinių šiek tiek dalykų, ne, nes tai buvo tas taurės taip savaitgalis ir ten nebuvo sekmadienį transliacijos. Iš tos pusės taip, suprantama, tik tai. Tai jie turėjo kažkur įkišti tiesiog. Nu ja. Aš taip spėčiau. Bet jeigu Riterių prezidentas, nu, kuris ir prezidentas sąlygos yra, jeigu sutiko ir jo klubą sutinka, tai jie bet turbūt nemato problemos. Tiesiog klubo prezidentas paprašė, lygos vadovas sutiko. Komunikacijos vadovas nebėra kliučių jokių susikalbėti, kaip sakė. Ir sudarė programą. Taip. Nu, tai turbūt Jonava Riteriai, sutiksim, kad vis tiek Riteriai yra pranašesnė komanda ir ten turėtų išsikrapštyti, ką galvojat apie Žalgirių akistatą. Pirmos rungtynės Kaune 2-2. Nu, gerai, aš pasakysiu save savo kardinalią nuomonę. Man atrodo, čia paskutinis mano akise paskutinis šansas Rokai Garastui kažkaip išteisint šitą sezoną. Ta prasme, jeigu jie su Žalgiriu sukovos. Nes aš šis mes mačiau vienas tokias padoresnės Kauno Žalgirio rungtynės. Tai su Panevėžiu, kaip pašalintas buvo žaidėjas, kai Linas gavo traumą. Tai nu buvo tokios padoresnės. Jie tikrai išnaudojo Panevėžio pasikeitimus, kad Vandersonas pasistūmė ten gynėjus. Ir nugalėjo Panevėžį, bet šiaip, nu, nežinau, man atrodo, kad Kauno Žalgiris turi rimtų kažkokių problemų, ypač su gynyba, nėra tvarkos tenai, tai, nu, 0-2, 1-2, kažkas tokio, nes nu, Žalgiris negali barstyti taškų, kalbant apie Vilniaus Žalgirį. Tai aš manau, kad jie spaus ir jie žino, kad Kaunas, ta prasme, pažiūrėjęs rungtynės Sūduvą, nu, labai pažeidžiama gynybos linija, vėl Noslino turbūt nėra. Vėl neaišku, kas ten žaidžia. Nu, tokia, sakau, daug problemų Kauno Žalgiriui tiesiog. Tai Vilniaus Žalgiris tikrai išnaudosis. Arūnai? O man, žinau, patinka labiau analizuoti, negu spėlioti. Nu, va, to ir skiriasi, aš nemėgėjęs. Nu. Gerai, aš sutinku su 2-1, iš tikrųjų. Turbūt toks logiškiausias gal ir būtų. Na, tiesiog, žinai, duodi Kauno Žalgiriui tą vieną įvartį, ten koks Pilibaitis bet čia dėl to, iš inercijos. Dėl to, nes kaip ir kalbėjom, reikia, kad Žalgiris netrodo užtikrinti. Vilniaus Žalgiris. Jo, Vilniaus Žalgiris, sakau, neišnaudoja progų. Kaunas tiesiog, nu, vat, gynyboje atrodo drebantis. Ir apskritai, kaip komanda nesužaidžia vienų tokių padoresnių rungtynių, išskyrus su Panevėžiu. Taip, nežinau, man atrodo, kad šiaip, aš nežinau, kokia ten situacija klube, bet nu, turėtų jau spaudimą Rokas Garastas, ar jo pozicija ten yra neliečiama. Tai.
Laikas parodys. Parodys laikas. Ir paskutinė trumpa tema, ką dar turim aptart, tai yra LFF taurės aštuntfinalio burtai. Galima greitai perbėgti per tas aštuonias poras, Sūduva prieš Gargždų bangą, tai yra vienintelė pora, kurioje du OptiBet A lygos klubai, toliau Transinvest iš antros lygos prieš Jonavą, Tauragės Tauras prieš Marijampolė City. Čia toksai įdomesnis, kur kažkuri iš šitų komandų bus ketvirtfinalyje. Tai bus geidžiamiausias lapukas ketvirtfinalio burtuose. Toliau Alitaus Dainava prieš Panevežį. Kol kas nėra šios rungtynių datos. Nesusitarė klubai dėl... Galau, ne aš, kur Dainava bus. Nesusitarė... Dainava su kuo pada? Su Panevežiu. Nesusitarė kol kas dėl laiko. Vieniem kita, viena diena tinka, kitiem kita. Nes esmė, kad yra keturios datos. Tai yra gegužės 17 arba 18 ir gegužės 24 ar 25. Tai tom dienom turi sužaist. Toliau Klaipėdos Neptūnas prieš Vilniaus Žalgirį. Kauno Žalgiriui teko trečios lygos komanda Granitas. Rungtynės tokiame, kiek man pasako Dalius Matvėjevas ir kiti Vilniaus mėgėjų futbolą išmanantys žmonės, kad tame naujosios Vilnios stadione tokia kaip egzotika bus Kauno Žalgiriui. Sakė, stadionas duobėje, bažnyčia, sakė, tikėtina, kad ir langai bažnyčios gali išdušti, jeigu... Traukinys pravažiuos. Tikėtina, man atrodo, kad ten ir kamuolys neaiškiai šokinės. Ten, jo, jeigu dabar aš neklystu... Tai kažkaip reikia ruošti ir tą darytą pasiruošimo rungtynėmis specifiškai, kaip nors kur nors pakeisti lokaciją. Ne, nu. Tai jo, ir atsargi naujoje Vilniuje ten. Jeigu su autobusu važiuos, tai atsargi. Nelipkit iš karto sotelį, palaukit. Toliau, Vilniaus BFA prieš Kauno rajono Hegelman. Čia toks, nežinau, kas sugalvojo, kodėl sugalvojo ir kas tai patvirtino, bet rungtynės BFA arenoj trečiadienį 14 valandą. Oh, yeah. Gerai, eisiu pietauti iš tos rungtynės. Nes nuo 16 vaikai pradeda treniruotis ir ten komercinis laikas. Tai... Ai, nu tai iki... Iki 16. Iki vaikų sužaiskite po to Berlyną. Toliau futbolo klubas Ataka prieš Vilniaus Riterius, irgi BFA arenoj rungtynės. Kiek keistoka bus matyt A lygos komandas žaidžiančias tokiu sezono metu, tai yra jau praktiškai vasara beveik. O kodėl dar kupolose? Nes turbūt šeimininkams tiesiog... Nes tai sutarė. Nu ne, tai vienas dalykas, kad sutarė, o kitas dalykas šeimininkam turbūt nuomot ten LFF stadioną dėl taurės rungtynių. Paprasčiausiai per brangų. Arba, žinai, priputė tiesiog ir, nu, dabar, žinai, gaila išleisto. Ne, bet šiaip atrodo keista, nu, tai galėtų, pavyzdžiui, tai aš manau tiems OptiBet lygos klubams, tai maloniau būtų žaisti geresniam stadionui. Tai faktas, ir jeigu, kad maloniau. Ir jeigu problema yra tame, kad šeimininkų komanda, tarkim, kad jai per brangų paimt stadioną, tai gal gali kažkaip pasidalinti ant tos, o ne žaisti va, kažkur ant dirvono kažkokio. Šiaip geras klausimas, kur geriau žaisti, ar nuėjusios Vilniaus stadionė ar Manežė? Ne, nu, jeigu nori bandyti ant 0-0 traukti, tai turbūt geriau porą duobių išsikasti savo stadionę, žinai. Ir tai va, klausimas, ar Riteriai labiau patenkinti Manežą važiuodami, ar Kauno Žalgiris į nuėjus Vilniaus stadioną, tai aš rinkčiausi geriau Manežė žaisti. Važiuosiu, įvertinsiu, pažiūrėsiu. Ką nu, tai toks? Ką dar turim? Viskas jau, nieko. Ai, nu turbūt galim labai trumpai užsiminti apie užsienį. Nu kažką galim, jo. Gyvenančius ir žaidžiančius lietuvius, tai pirmas Išėvijos dalykas. Emilijus Zubas debiutavo Portugalijos čempionate Arukos komandoje. Lygoje. Taip. Gaila tik tiek, kad paskutinė sezono rungtynės. Tai... Bet aš nežinau, ar dėl to, kad buvau atsijungęs dvi dienas nuo pasaulio, ar mažai kažkaip buvo eskaluotas šitas įvykis, taip. Buvo kažkur užsiminta, bet... Užsiminta, bet šiaip tai va, dėl to, aš čia, kaip ir paminėjau, kad čia yra Portugalijos aukščiausia lyga. Tai... Labai didelis dalykas, iš esmės. Aš visiškai netyčia pamačiau. Lietuvos... Ir man atrodo, Aruka dar galėjo iškris netgi, ar ne? Nebuvo taip, kad ten pagal taškus galėjo... Nepasakysiu, bet... Nu, bet kokiu atveju, ten bent jau tai komandai buvo svarbios rungtynės, tai nulis atlaikė. Tai... Jo, tai gal tikėkimės, kad geras pagrindas paklotas kitam sezonui, ar ne? Minėjo Arūnas vienoj tinklalaidėj, kad ten galbūt iš vidaus šiek tiek... Negavo šansų, nors ir galbūt jų nusipelnė. Ne dėl to, kad buvo blogesnis nu, atėjant solo. Toliau galima turbūt paminėti, kad Valdas Dambrauskas su Haiduk
Nu, ne vien Valdas Dambrauskas, aišku, Rokas, Pukštas, Gasiūnas ir Skinderis, Nikoličius nebekovoja dėl Kroatijos čempionų titulo. Lieka tik tai kova dėl taurės. Tai manau, kad dabar visas fokusas ten ir vėlgi varžovas toks, kurį visai neseniai čempionate įveikė užtikrintai. Haiduk, tai labai tikimės, kad... Rieka. Taip. Novikovas mūšė. Novikovas pelnė įvartį, Paulius Golubickas pelnė įvartį. O Paulius Golubickas, matėjau, kokį pelnė? Mačiau toks... Su keliu. Bet iš toli. Iš toli, jo. Jozas Lubas kokį pelnė įvartį. Jo. Čia ne užsienis. Ar... Čia ne užsienis Lietuva, bet kad jau apie įvarčius. Pretendentas į metų geriausią metų gale vykstančiose apdovanojimuose, tikrai. Vytas Andriuškevičius dar į... Moterų. Tapo moterų Portlando komandų. Šiaip viena tokių ten rimtesnių komandų. Gal neblogas irgi kelias pradėt trenerio karjerą. Ir pasikviesti iš Lietuvos kažkokią merginą futbolininkę. Jo. Va, čia idėja. Gal ne tik futbolininkė. Pradžiai reikia apsipraisti, po to... Pradžiai apsipraisti, po to kviesti Vytai. Tai ką, turbūt tiek. Ačiū visiems klausiusiems. Mus tradiciškai rasite fanų arenoje, tiek YouTube, tiek Spotify, tiek Podbean. Ačiū Pauliui Gritėnui. Ačiū, kad pakvietėt. Ačiū, kad atėjai. Ačiū Pauliui tikrai. Ačiū Benediktui Petkui, Arūnui Kimavičiui. Ačiū, kad pakvietėjai. Ir ačiū savo. Ačiū tau, Lukai. Ačiū ir ką, iki kitų kartų. Iki. Iki. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.